Господи на всем. У нас да вырсу сестерксам. Нес там мусу эрдве токе манотки передзе пусяс делинес, а не кире дешне. Ар висур тен гирай передзе. А дар кере тоже муну палес. И кул нас традейсим ты. Kas pirmą kartą? Yra pirmą kartą? Yra. Yra, ne? Bet keletas, ne? Ir keletas žmonių. Draugai atvedė, žmonos atvedė. Ir draugai, ir žmonos. Nu, viena žmona. Matot, mes vakariečiai net su viena nesustvarkome. Rytuose ten sugeba ir su keturiom susitvarkyti. Senais laikais dar daugiau sugebėdavo susitvarkyti. Žinot, turbūt ir Saliamonas turėjo 300 žmonų ir 700 sugulovė. Vokim susitvarkė. 300 žmonų ir 700 sugulovė. O prieš 5000 metų, kai žemė buvo Krišna atėjęs, tai jis turėjo 16108 žmonės. Įsivaizduojate? 16108 žmonės. Va, kur reiškia, mes Vienu metu, bet jis, matot, save buvo paskleidęs į tiek ekspansijų. Jis irgi visur buvo, nu, reiškia, 16108 formos. Mes niekur nespėjom šiais laikais, nesu ta viena žmona, va, apžiūrėti, pasirūpinti, kad nereiktų joms dirbti. Sveiki, dar va, keletą žmogelį pažinimą. Čia gal sudėtinga rasti, mes vėliau, matot, sutvarkyt, taigi ten pasirenkit. Iškai mes vėliau čia viską sutvarkysim, kad būtų iškaba normali, centras čia vis tiek bus taip. Tai tai bus visiems aiškiau. Ir kadangi tema, kaip aš žiūriu, tokia liečia praktiškai kiekvieną mūsų, apie vaikus, patys buvom vaikais, kažkas jau turi, kažkas dar turės, tai aišku, tema labai aktuali šiaip. Ir tema yra tiek plati, kad net ir šitą paskaitą mes irgi nieko neišnagrinėsim. Šiuo vėl įžengsim. Bet jau daug kam aiškiau, ne? Kaip pirmą, antrą, trečią, šiandien trečią paskaitą jau apie vaikų pradėjimą. Konkrečiai, kaip pastoti, ne? Tai kaip moteris turi pastoti? Visais kaip kažkur. Tai mes vėliau nagrinėsim, reiškia, dar plačiau, kad viskas būtų aišku. Ir paskui jau vyks tas jau pats pradėjimas. Ir ten jau tą pradėjimą jūs galėsit namuose padaryti. Čia jau nereiks čia. Ai, ja, čia jau čia nereiks. Tai ačiū tikrai, kad atėjo. Kas manęs dar nežino, mano vardas Inan Tarnas. Ir aš kiekvieną pirmadienį čia stengiuosi kažką padėti išgvildenti temą, kuri aktuali mūsų kasdieniai beigtikam. Jūs sėskit kažkur kilimėlį paimkit, va. Ir vienas mato dar daug. Va, kilimėlius paimkit, man reikia ant žemės. Vienas, antras, trečias. Mes gal daugiau metys. Tai, kad visiems būtų aišku, šitas žinias, kurias aš čia bandau išdėstyti, kalbų remtamasi Ajurveda, seniausia medicinos sritimi. O ten yra vienas iš skyrių pediatrijos, kuriame kalba, kaip pradėti vaikų, kaip auginti, kaip įgimdyti, kaip paskui maitinti, kaip viskas labai konkrečiai. Ir jeigu mes tą žinotume, tikrai būtų daug mažiau problemų. Praeitą kartą mes jau išgirdėjom, iš kur tie vaikai ateina. Pamenat, mes kalbėjom apie tris pasaulius, kad vaikai ateina iš aukščiausių pasaulių, iš žemės tipo sričių ir iš žemiausių planetų. Net įsiaiškinom, kiekvieno to atėjimo, sakykime, šūkį, kada žmogus ten, kuo jis grindžiamas, kad mes atpažintumėm, kokie vaikai yra iš aukščiausių, kokie iš mūsų, sakykime, žemės tipo planetų ir kokie iš žemiausių. Jau žinoma, ne, formulė? Pamenam. Visi žinote, ne? Nežinote, ne? Dar kartą priminsiu, kad mes žinotumėm, suvokumėm, kas yra vaikai. Vaikai, kurie ateina čia, kai mes galvom, kad jie mūsų vaikai, jie nesusidaro šiaip kaip kažkokie tai vaikai iš kažkokių, tai reiškia kažko tai ten, taip jau atsiranda. Vaikai, pirmiausiai sudaryti iš, jeigu taip iš grubaus kūno žiūrint, iš 5 elementų,
kaip mūsų kūnas, taip ir tų vaikų, sudarytas iš 5 elementų, tai eterio, oro, žemės, vandens ir ugnies. Toliau tą vaiką, kaip ir mūsų, daro subtilus kūnas, tai va čia tas grubus kūnas sudarytas iš 5 elementų, subtilus kūnas sudarytas iš proto, intelekto ir netikro ego. O ten jau gilumoje yra tikrasis tas vaikelis, siela, kaip ir mes siela. Tai va, jis nėra iš kažkur tai atsiradę šiaip savo, tai mes, tai vaikelį, kuris gimsta mūsų šeimoje, prisišaukėm iš to anapusinio pasaulio, astralinio sakykim pasaulio, nematomo mūsų pasaulio, kaip į savo šeimą. Tai va, jis reiškia tas vaikelis, kuris gimsta pas mus, turi jau savo praeitį. Turi visą praeitų gyvenimo ciklą, reiškia, turi jau savo charakterį. Ir mes kai kartais galvojam, kad va čia perauklėsim, kažką padarysim, kad jis turi mūsų klausyti, mes kartais spaudžiam, net mušam tėvai vaikus, sakykim, dar kažkokius psichinius prievartos elementus naudoja arba fizinius ir galvoja perauklės, kad tas kaip taisyklė nesigauna. Tai kelias tas tonus su savo charakteriu ir kartais jis būna net nepanašus į mus, kartais mes sakome, kieno čia vaikas, jeigu gerai, tai kiekvienas iš tėvų nori prisimti savo tą garbę, kad mano vaikas, ne? Kad šauktų tėtį, kad aš jį myliu, arba mamai, kad myliu. Bet jeigu vaikas neklauso, mes taip nuo savęs įstumėm, sakom, va, mama, jisai panašus, arba atvirkščiai tėtė, jeigu ne, panašus, nenorime tokio pripažinti. Vaikai, bet mes jie buvom atsukūrėm, abu sukūrėm, tėvas ir mama sukūrė, ir paskui nenori pripažinti. Tas vaikelis nėra iš nulio atsiradęs, jis atėjo jau turėdamas savo praeitį. Mes dabar esam suaugę žmonės, vieni vyresni, kiti jaunesni. Mūsų tas gyvenimas, kai užsibaigs, palikdami šitą kūną, išeidami vieną pasaulį, mes čia mirštame, ten gimstame. Ir kažkur mes vėl, kažkokia šeima, mūsų, sakykime, pašauksto šitoj planetoj kitoje, mes atsidursim pas juos irgi būsim kažkada maži vaikeliai. Arba berniukai, arba mergaitės, jeigu nesugebėsime šito gyvenimo, kaip šventraščiai sako, vedos, užbaigti tą, reiškia, samskaros ratą, mirties gimimo išeiti dvasinį pasaulį. Reiškia, mes vėl kažkada gimsim. Tai va tie žmonės, kurie gimsta pas mus kaip vaikeliai, jie kažkada gyveno čia, kitoj planetoj, aukštesnėse planetose, sakysim, arba viduriniosios, arba žemiausiose. Ir jie turi jau savo praeitį. Tai tą reikia žinoti ir tam ruoštis ir tą padinti, ir tą suprasti, kas yra vis dėlto tas vaikas. Tai Ajurveda sako, kad norint pradėti vaikelį, reikia tokius, kaip mus numatyti, keturius etapus savo gyvenime. Tai būna etapas pirmiausiai prieš vaikelio pradėjimą. Norim ar nenorim, jis yra. Yra etapas vaikelio pradėjimas, yra etapas nuštumas ir yra jau pogimdinis periodas. Kai moteris, sakykim, jau pogimdo. Tai pirmiausiai visas vaikelio etapas prieš vaikelio pradėjimą, tai reiškia yra planavimas. Reikia susiplanuoti. Susiplanuoti, kad tai nebūtų atsitiktinis nelaukiamas, sakykim, vaikas, kurio mes nelaukiam, nenorėjom, ir žinot, tai jau yra nelaukiamas, jau ir psichinė emocinė būsina ir nepasirašymas fiziniai plotmėjai, mes neparašėm ten nei aplinkos, nei santykių gal net nebuvo normalių su vyru, neplanavom tą prasme. Ir tai bus mums staigmena, bus kažkokie sunkumai, ir tie sunkumai atsilieps tam vaikučiui. Tai reikia planuoti, kaip ir gyvenime viską reikėtų planuoti. Nes gyvenimas yra labai konkretus dalykas. Reikia žinoti, kad laikas yra viskam atvestas. Yra laikas, sakykime, gimti, yra laikas augti, laikas mokytis, laikas vesti, laikas planuoti vaikus, laikas dirbti ir laikas baigti savo gyvenimą. O kartais mes sumaišom iš kitos laiko periodus ir kažką praleidžiam. Praleidžiam vesti, praleidžiam ištekėti, praleidžiam laiką gimdyti. Paskui susidurėm su sunkumais savo gyvenimo periodo. Tai viskam reikia ruoštis, viską planuoti ir laimingai gyventi. Tai va, vaikutį, kad laimingas vaikutis į mūsų šeimą ateito, tai reikia pirmiausiai susiplanuoti. Tai reiškia, būti tėvai susitarė, kalbasi, galvoja, kokio nori. Ir apsitarė, ne taip, kad vyras, aš norėsiu berniuko, mama aš mergaitės ir ten abu pykstasi. Piktis jau iš to kyla. Iš vis matyti, dėl to net nereikėtų čia pyktis. Galima apsikalbėti, kad šį kartą tai būna berniukas, ar ne? Arba atvirkščiai, aš noriu, kad būtų mergaitė, aš tai myliu, tai būna pirmo mergaitė, negalės auginti mano berniuką. Taip tėvai dažnai dalyjasi vaikus, ar ne?
Nu, taip ir nebūtų viskas, turėtų būti ramybė. Tų vaikų gali būti daug, ne vienas, ne? Gali du, gali trys, gali daugiau. Mūsų seneliai turėjo 7, 8, 10, 11, 12. Na ne, pamenam. Senelių paklausė, kad visi turėjo. Ir visiems kažkaip vietos užteko, tos duonos užaugo, stiprus, sveiki. O mes kartais su to vienu vargstam. Tai va toks turėtų būti planavimas. Paskui aš smulkiai išgvildensiu, koks turi būti laiko periodas, diena, naktis, visa kita, ką mums būtų aišku. Toliau vaikelio pradėjimas, antras etapas. Jau susiplanavom, žinom, kad mes jau tikrai laukiam, pasiruošim, abu sutarėm, žinom, kur gyvensim, kaip jį auginsim, užteks resursų materialių, neužteks, kas padės, kas prižiūrės, ar ne, galima pradėti. Pradėjimas yra irgi vienas iš sunkiausių etapų, kai mums atrodo, kad tai yra paprasta, ne, vienas, du, ir ten yra, vienas vakaras, sakykime, jau turim vaikelį, ne, tai maža to. Ir čia yra pats irgi vienas iš atsakingiausių momentų, kuriam reikia nepasiklysti, žinoti, kada tinkamas laikas, kada netinkamas. Kaip ir jokia šeimininkė, sakykime, nesudina daržovių netinkamų laikų, vadovaujasi kažkokiu tai kalendoriu, vadovaujasi visada mėnulio kalendoriu, žino, kada palanku, kada labiausiai auks daržovės. Tai vaikelis yra dar atsakingesnis momentas, matot, jis net ne daržovė, ne? Jeigu mes žiūrim į kalendorių, kada pasodint, kada sudygsta daržovė tenais, kad jai duotų labiausiai energijos, ar ne, nesudin, jeigu niekas nesudina praktiškai daržovių rūdienį, ar ne? Arba dabar į žemę, nesudygs gal, ne? Supūs žemė per šalta, net nepasodinsim. O vaikų tai sudina bet kada, kartais kiekvieną naktį, ar vieną naktį du kartus, ar ne, tris kartus net būna, matot, sudina sėklą, ne? Tai kas iš jo išdygs? Kokia ten ta sėkla? Prasta. Kad nieko neišės, arba išės, tas vaikutis, žinok, bus silnas. Dėl ko dabar tos lygos, alergijos, darkomos, apsigimimai, darkomos, kada? Nežinau, kaip sudinti, sėkla neparašta. Tai va, čia reikia suvokti, kad mes esam ta, ir vienas sako, gamtos dalis žmonės, visos tos visato žemės. Ir neatsiejama dalis, reiškia, mes neturim galvot, kad mes kažkokie geresni, protingesni ir galim toj gamtoje elgtis kažkaip tai, kaip norim, laisvai. Už tą laisvę mes turim brangiai mokėti savo sveikatą. Ir visom kitom kančiom. Tai va, vaikučio gimimas arba pradėjimas irgi yra sudinimas. Sudinimo to vaisiaus. Ir matot, gausis ne kažkoks tai arbūzas, o žmogus. Moteris arba vyras turės išaukti, įsivaizduojate. Ir jis bus pas mus labai ilgai. Bet tą arbūzėlį, tą vaikutį auginsim net 18 metų turėsi maitinti. O kartais daugiau. Žiūrėk, kad jūs užaugo mums 30 metų, tėvai ir tai mus maitina, ne? Pinigų įdeda, sriubą išverdinas, žadina. Nu, grūs net nuperka kitiem, ne? Nu, tik po miesto niekas nevaikšto, taip su tėvais, reiškia, 30 metų praktiškai susitarpinė. Va ilgai prabūnam su tėvais. Kiek tai reikšminga? To vaikučio pradėjimas. Trečias momentas – neštumas. Irgi labai daug niuansų, ar ne? Neštumas. Nu, man džiugu, gal čia ateina moteris, jau kurios yra neštus, kurios nešioja tą gyvybę. Nu, tai yra, nu, kažkas dieviška. Nes sako, moteris pastoja, išnešioja vaikutinai. Visiškai pasikeičiami, antrą kartą gimsta. Ir iš tikrųjų gimna, jinai jau supranta tą visą procesą motinystės, reiškia, kaip ir žemė gimdytoje, matote, jinai duoda gyvybę naujai sielai. Labai didelė misija, didelė gyvybė. Net vedai sako, kad mes niekada negalim gražinti mamai tos skolos, kurį jinai davė mums, reiškia, pagimdė. Tai yra pats švenčiausias aktas. Sugebėjo išnešiau 9 mėnesius, kaip sunku, įsivaizduokit. Vyrui ant kupros užsilipa berniukas, ar mergaitė, panešioja 3 minutės, sako, jau pavargau. O čia moteris nešioja 9 mėnesius, mano, ir dar maitina. Ne? Koks, nu, koks aktas, kokia, tas, sakykime, šventovė. Tai man neštumas irgi vienas iš atsakingiausių momentų. Jeigu moteris arba vyras galvoja, kad tai paprasta, tai nėra tai paprasta. Tai tam irgi reikia ruošti, suprasti, kad mes turim pasidaryti tą būtą ar namą kaip savo, sakym, šventyklą, kur tai moteriai, žmonai su tų vaikučiu, kur jinai bus, nes čia bus ramu, gera, šilta, jauku, nebus jokio nerimo, bus ramybė ir bus džiaugsmas, kad jinai laimai ramiai gali va savo išbūti tos 9 mėnesius. Mūsų laikais yra, kad tai žiūrėkit, kaip sudėtinga, ne? Kartais moteris vos neiki paskutinės dienos dirba. Dirba jinai darbą, nes trūksta atsit pinigų, dar kur nors. Va, ten darbe ginčiai,
kova, nes darbas visada yra kova, kad reikia atkovoti kažkam tai pinigus. Arba pats esu verslininkas, aš turiu kovoti, ką man būtų, arba aš kažkam dirbu, reiškia, kažkam turiu uždirbti tuos pinigus. Ir tai yra labai sudėtinga, reiškia, mažai kas gailisi, dar komos visi reikalauja tos programos, kad aš įvykčiau kaip mašina. Ir tai reikia žiūrėti, ar nepakenks mano kūdikį, man pačiai, jeigu aš ten dirbsiu iki pat paskutinės dienos. Matot, valstybė kaip padarė kažkokią tai, ne? Moteris išėmė tų dekretų atostogų, visa kita. Bet šiaip yra geriausia, jeigu moteris iš vis neštumų metu jau iš vis nieko nedirbtų. Ta prasme, jos didžiausias darbas – pagimdyti sveiką dievišką kūdikį. Viskas, jeigu bus dieviškas, ten sveikas kūdikis, šeimai daugiau nieko nereikia, bus didžiausia laimė. Jokių problemų nebus, reiškia. Ten vaikutis jausis be rūpišių. Jeigu aš rūpinuosi, reiškia, skaičiuoju kažkieno pinigus, ten pjaunu, nešu kažką ten, nežinau, parduotuvėje pardavinėjau, matot, kokį įtampą, vaikučių irgi ten gerai, jis irgi verslą daro, reiškia, aš skaičiuoju pinigus, jis irgi viskas per tokios pat emocijos, jam irgi ten neramu. Ot kaip mamos turi išmokti pasiruošti, net ir dirbant, nu, nieko nepadarysi, kartais reikia, kartais mamos yra vienos, vyrai palieka, arba jūs net nežino, kas yra tie vyrai, tėveli visai būna gyvenimo, ne? Tai jinai turi sugebėti, dirbant toj košiai, sakėm, toj visoj sistemoj, tam materialiam pasaulyje, bet ten už lango, ar ne, tam pragarė, mokyti atsijungti, kad ten nebūtų jokių emocijų, ta prasme, baimės, pykčio, nerimo, kažkokio graužaties, nevilties, depresijų, apatijų, neturi to būti. Nu, dirbu, nieko nepadarysiu, ten spaudau kažką, žinoma, ten va, atsijungti. Reikia tai mokyti, medituoti, paruošti savo reiškia psichiką, tam reikia ruoštis. Taip turėtų būti. Vaikučiai, jeigu ten gera, viskas. Jis ateis pasaulyje, bus laimingas. Tai va toks neštumo periodas. Ir ketvirtas periodas yra pogimdyminė rūpyba. Tai irgi labai atsakingas momentas. Nereikia galvoti, kad jau viskas čia čiukčių, vaikutį šaukia, jo viskas, visi pabaigėm savo funkcijas. Aišku, tėtė kartais pabaigė iš vis, mama sako, aš jau ne šia, a, viskas, va, tvarkykis, aš jau savo ne šia, aš jau nepaiko, turim viskas gerai. Ir užmirštai, na, jau kartais nuo tos ir 9 mėnesius valgsta, aš jau nekalbu apie tos pogimdinimi periodą. Tai va, vyras turi atsiminti, kad niekas neužsiribaigia, dar tik prasidės. Tai, ką mes pasodinom, reikės laistyti, trešti, sakykim, pikdžiulės kabyti aprinkui, ne, daigelis pasirūdys vėl, kad ten nenulauštų, vėjas dar kažkas žema nepakenktų, reiks auginti, va, pas mamą kol yra, paskui kai atsiranda, viskas, pastoviai rūpintis, pastoviai šildinti. Ir jau ne tik, reiškia, tą vaikutį, bet dar į mamą, nes mama bus maitintoje, duos jam maisto, duos meilės, šilmos, vyras ką gali duoti, nieko, kabins pasito niekas, viskas uždaryta, mama viską duos, matot. Vyras turi suprasti, kad tai yra labai šventa, labai atsakinga ir niekada neužmiršti, nepalikti žmonos šiaip savo. Jis tai turi aprūpinti ją psichologiniu komfortu, kad jie būtų ramų, gerą, šiltą. Visą tą periodą, kol jis augins tą vaikutį. Tada jai bus gerai ir vaikučiai bus gerai. Reiškia, jis gaus tą atsaką, meilę iš jų abiejų. Jau dvigubai gaus meilės, nes čia yra palikonis, yra šeimos dalis, šeima padidėjo, dar apsijungi, reiškia, ir prasime toliau gyventi. Tai vyras turi labai rūpintis žmona visom prasmėm, visom. Nes jis jau yra atsakingas ne tik už ją, bet jau ir už jį, tą kūdikį. Nesvarbu, kokios lyties mus. O kartais būna ir du vaikų čia, ne, iš karto trys, ten, tu, ir tokių vežimėlių nėra, viskas, ten jau nežinai, kaip smalo savo, prie kurio pultą, ne, šaukia. Kartais keturi būna, ne, matot, tokie niuansai. Toks džiaugsmas, dabar 4 džiaugsmai iš karto, ar ne? Tai reiškia, 2 vyras pasima, 2 žmona, taip va, nešioj, mirdo jos, būna tokio atveju. Tai va, pogimdyminis periodas yra tas procesas, kai moteris turi pradėti grįžti į normalų gyvenimą. Reiškia, viskas vėl turi susidėlioti, pabiškuti, reiškia, mėlgina tą vaikutį, ir po normaliai grįžti į tą normalų ritmą gyvenimą. Ir Ajurvedoje, kai kalbama apie sveikatą, dar kartą priminsiu, kad visada kalbama apie sveikatą trimis lygmenimis. Tai yra fizinė sveikata, kūnas šitas, emocinė, reiškia, psichinė ir dvasinė sveikata. Ir Ajurveda sako, kad fizinė tų sveikatui, pradedant kūdikį, yra svarbiausia abiejų tėvų sveikata, aš jau minėjau, abiejų. Reiškia, svarbiausia turi būti sutvarkyta virškinimo sistema, kad pas mamą būtų sutvarkyta virškinimo sistema, reiškia, kad viskas virškintųsi.
Ir tas pats, aišku, vyra liečia. Tai jeigu ten neįsisavina kažkokias organizmas medžiagas, pučia vidurius, dar kažkas, reiškia, jau yra problema vaikučių. Nereikėtų pradėti. Jeigu pykina, jaučiam kažkokį sunkumą, tai yra jau pirmieji sveikatos sutrikimai. Reikia gydytis, reikia valyti organizmą, nepradėti jokio vaikutį. Pas moterį turėtų būti reguliarūs ciklai prieš pradedant, čia mes pradedant tą iškai periodą pasakoti, kaip pradėti kūdikėlį. Ciklai reguliarūs. Jeigu jie sutrikia, reiškia nenormalu, reikia tai tvarkytis, kad būtų reguliarūs ciklai. Jie turi būti neskausmingi, normalus, reiškia emocinė būklė, pat turi būti, kaip dar kartą pakartosiu, na kartą, kaip sakiau, reiškia protas visiškai pas moterį turi būti ramus. Visiškai. Ir pas vyrą turi būti ramus. Jeigu moteris moka nusiraminti, jei viskas gerai, namuose pareina viskas tvarkoje, atsinga nuo to darbo, tai vyras irgi turi išmokti, pareiti namuose būti ramus. Reiškia, visas problemas palikti už durų. O vyrai dažnai to nemoka. Pareina, jie prasineša namus kompiuterį, darbą, nu, iš esmės prasineša. Tai aš dar kartą priminsiu, jūs jau turbūt žinot, pakartosiu, kad norint atsijungti nuo darbo, kai grįžtam iš ten, reikia visada eiti į dušą, nusimaunyti, nepult valgyti, ten nespręs konfliktų, dar kur nors. Ar vyras grįžta, ar moteris, pirmai į dušą, paskui ruošiam valgyti ir paskui valgom. O tai nereiškia, kad mes jeigu nusiplaunam rankas, mes nusivalėm visą tą savo psichinę, emocinę, sakykime, purvą, ne? Mes purvini. Ne, ir fiziškai kartais, ir emociškai. Vanduo nuplauna viską, mes tampam tokie švaros ir galim tas kalbėtis, galim planuoti. Vaikų tu nurimstam, matai. Toliau, dvasinė platmė, tai reiškia, mūsų turi būti švari sąmonė. Mes turim užmiršti visus pykčius, visus barnius, kas liečia mūsų pačius, mūsų šeimą. Čia nebekyla jokių konfliktų, jokių. Mes su visais klausimais sutarėm. Reiškia, pas mus vienas tikslas – turėti gerą, laimingą, sveiką kūdikį. Ir aš turiu užmiršti visus pykčius, ten, kuriuos skirdavau, kad galbūt dėl darbo nervuodavosi, dėl šeimos kažkokių kitų narių, tėvų, giminių, kaimynių, dėl bet ko atmesti tų. Nebėra čia jokių pykčių. Vat grįžom į tą namą, mūsų šventiką, mūsų tvirtovę, viskas dingo, viskas. Neturi būti. Nes tai, jeigu aš kažko pykstu, nepatenkintas, dar ką nors, viskas persiduos tam vaikučiui. Toliau, apie planavimą aš kalbėjau, tai daug ką paleisiu, nes čia kažkas buvo kalbėta, aš papasakosiu apie tai, kaip reikia valytis prieš pradedant, kaip valytis savo fizinį kūną. Tai Ajurveda išskiria tokio kaip 3 mėnesių programą siūlo tėvams, kad prieš pradedant kūdikį jie išsivalytų savo fizinį kūną, šitą fizinį grubų kūną. Tai prieš pradedant kūdikį reikia 3 mėnesius ruoštis, kaip taisyklė. 3 mėnesius. Kuo ypatingas tas pasiruošimas ir kaip reikia viską tvarkytis. Tai Ajurveda sako, kad pirmoji programa yra tokia kaip valymosi šito fizinio kūno programa. Ir kita programa – gaivinimo ir maitinimosi programa. Kas yra valymas? Tai reiškia, mes abu partneriai turim įsivalyti iš savo kūno visus toksinus, visus šlakus. O toksinų iš šlakų pas mus visada pilna. Jeigu nereguliarus maitinimas, jeigu valgom ne tą maistą, ne laiku, tu pas mus visada yra toksinų pilna. Ne tą maistą, ne tą gėrimą geriam, ne tuo metu visada atsiranda šlakų toksinų. Ir mūsų organizmas yra užterštas. Kaip tai valytis? Ajurveda sako, kad abu partneriai prieš pradedant kūdikį mažiausiai 15 dienų turėtų savo kūną buvo išsivalyti aliejais. Ajurveda siūlo kūną valyti sezamo aliejumi. Sezamo aliejus ištraukia visas naudingas medžiagas iš šito mūsų fizinio kūno. Tai geriausiai, kad abu partneriai kiekvieną vakarą išsitrintų savo kūną sezamo aliejumi. Sezamo aliejų geriausiai laikyti vonioje. Geriausiai daryti savį masažą. Ne kad vienas kitą mes trinam, masažuojam, bet atskirai. Dėl ko taip? Nes Ajurveda sako, kad bent 3 mėnesius iki pradedant kūdikio reikėtų susilaikyti nuo lytinių santykių. Nuo lytinių santykių. Kad sustiprėtų sėklą. Sėklą, vyro sėklą. Jeigu jis kiekvieną dieną nesusilaikys nuo lytinių santykių, tai sėkla bus silpna, reiškia, kūdikis bus silpnas.
Tai valymosi procesas, jeigu mes vienas kitą trinsim, žinot, atsiras geismas. Ir mes nesulaikysim, nes vis kiekvieną dieną mes tuos vaikučius darysim. Taip sakykime, kabutėse. Tai geriau, kad nekiltų noras, geismas, nes sunku savo suvaldyti protą, kai matom nuogą kūną. Geriau kiekvienam nueiti į vonę ir išsitrinti savo kūną, pasimasažuoti. Aliejų visada reikėtų pasišildyti. Kūną reikia tepti, reiškia pasišildžius aliejų. Ir taip kiekvieną vakarą reikia išsitrinti savo kūną, va tą 15 dienų. Kūna tas pats kaip ir kaip kasdienybė ir Ajurveda rekomenduoja kartą per savaitę trinti savo kūną, tai čia kiekvieną vakarą. Reiškia, įsitrinam veidą, įsitrinam galvą, plaukus, visą kūną. Nosį, ausis, į burną įsipilam, o ten kokias 5 minutės mes paskalaujam burną. Aliejų reikia visada išspjauti, reiškia netaupyti, nereikia jų tenais vidų vartoti. Tai yra atliekos jau, atliekos. Jau naudos nebus, reiškia, gert nereikia. Jo, išpilam viską. Ir tai 15 dienų. O toliau kas? Galima naudoti vaistingasias vaistažolės. Vaistažolės jų reikėtų gerti. Reiškia, žinot, kas išves iš mūsų kūno toksinus, yra vaistažolės, kurios išvalo, sakym, kraują, inkstus, kepenį, žinom, ar ne, žarnyną. Va. Čia, jeigu nežinot, yra tam, reiškia, gydytojai, specialistai, vedos. Žiūrėk, kaip įsivalyti visą kūną, kad nebeliktų toksinų. Tai per tą 15 dienų. Toliau galima įvartuoti įvairias detoksinės arbatas. Ajurvedoj yra trifala, žinom, ar ne, kur valo, sakym, žarnyną. Yra ricinos aliejus, irgi valo. Toliau, reiškia, per 15 dienų geriausia valgyti lengvą maistą. Tarkim, sriubas. Maistas jau turėtų tapti visas lengvesnis. Mes turim palengvėti, nebebūtų tokie sunkus ar sunkia. Toliau reikėtų vengti keptų patiekalų, net konservuotų pieno produktų. Nes tas laikas skirtas išsivalymo ir persivalgyti jau nereikėtų. Reikėtų tą 15 dienų jau vyrui pakentėti, nebevalgyti 100 kartų arba moteriai. Tiesiog ritmiškai, tris kartus, sakykime, ramiai pavalgom. Nesunku maistą. O koks tas gali būti nesunkus maistas? Tai gali būti mungo pupelės, kičri. Tai reiškia, kičri, ką pasidaryti, žino, kas kičri, ne? Tai reikia 6 Ajurvedo patariamą, 6 dalis mungdalų ir 1 dalis ryžių. Į tokią krušelį įsiveda. Ar teko kam virti? Neteko, va teko. Laurai teko, jinai žino. Nes jai teko gimdyti. Nesvarbu, po to, nu taip, dar ateity, visas gyvenimas dar, gal bus didvyrių ar dar kažkokie, tai jau žinosit, vis tiek sužinosit, vis tiek gerai. Tai va, tai yra 6 dalis mungdalų ir 1 dalis ryžių, tokio pušytė. Tai pats sveikiausias, sakoma, ir vėdurių maistingiausias maistas, ten visko yra, visų maistingųjų medžiagų. Ir sveika, ir maistinga, ir lengvai virškinasi, reiškias, niekas neustringa. Bet taip, kad stovi, ten savaitę viskas kažkus, reikia kažko atsigerti, ten sužadinti ugnį. Ramiai viskas išėjimą susivirškinti, tai nesunku. Toliau, dar galima, aišku, šutintos daržovės, daržovių sriubos tinka. Bet jeigu mes verdam sriubas, į tokias sriubas nereikia dėti grietinės ir pilti pieno. Nes grietinė ir pienas yra koncentruotos maisto medžiagos, apsunkina virškinimą. Mes šiaip pripratę, normaliai, sakėm, lietuviškoje tradicijoje, sriubas, kai verdam, įdėti grietinės arba pieno, ne kažką tokio. Tai va, kai tą periodą praeinam, kai valomės, tą 15 dienų, ten jau tų pieno produktų nereikėtų vartoti. Ta prasme, į pieną, į tą sriubą dėti grietinės ar pieno. Turi būti lengva. Va, taip, be nieko, ta prasme. Toliau reikėtų kasdien, reiškia, pasivaikščioti per tą valymosi periodą, skirt laiką poilsiui, pabūt kartu. Ne taip, kad, sakym, vyras pavažiuoja, moteris sako, nu, pasivalom dabar, pavalgom kažką, jis neturi laiko dabar dar kažką, tai eina pasivaikščioti, nu, eiktų viena, aš dabar negaliu. Ne, tai yra jau tas periodas, kai turim labai labai draugauti, vienas kitam padėti, susibalansuoti, jau laiko turim atrasti, turim ruoštis,
Nes sudinsim kažką tai. Kažką sudinsim ten, va, mūsų kažkur ten daržė. Tai jau vyras turi biškį taip jau nu, nusileisti ant žemės ir padėti moteriai, prasivaikščioti, ramiai praeiti kiekvieną vakarą. Tai mes turim susikurti ant tas dalykas ramę aplinką. Ramę visom prasmėm. Reiškia, apsisaugoti nuo nereikalingų informacijos srauto. Reiškia, mažiau televizorių žiūrėti, tam kokius to serialų žino. Nu, jūs ir nežiūrite, aišku, čia jau, kai būna 100 metų, mes pradedam žiūrėti. Pavyzdys. Nu, žmonės 100 metų ne fiziškai, bet emociškai jie ten. Kitų nuo 50 pradeda žiūrėti, o nesprado televizorius. Tai aplinka turi būti rami, nebūt kažkokių informacijos srautų, kas mane, sakykime, išvestų iš pusiausvyros. Mažiau televizorius, mažiau radijos. Iš vis reiktų išjungti, reiškia, ten trankia kažkokią muziką, kuri yra disharmonijoje, išbalansuoja mūsų vibracijas. O nereikėtų, atmesti reikėtų visus bereikalingus išgyvenimus. Jeigu mūsų šeimoje ir aplinkoje giminėje kažkokia atsitinka nelaimė, ten kažkas mirė, dar kažkas žuvo, reiktų irgi atidėti tą periodą, reiškia, pastojimo, arba tiesiog nevykti į kažkokias laidotuves ar dar ką nors. Jeigu mes jau žinom, apsiskaičiavę pagal horoskopą, tai tiksliai nusiteikę, kad ten mes turim turėti vaikelį. Palankiausia diena ir visa kita, nes palankiausia laiką atrasti yra labai sudėtinga. Mums atrodo, kad mes galim bet kada pastoti, galim, bet vėl priklauso, koks tas vaikutis bus arba kokios lyties mes norim. Tai jeigu atsitinka kažkur kažkokia nelaimė, tai reikėtų mažiau reaguoti. Tai mūsų neliečia. Sakykime, taip sugebėti save atpalaiduoti. Kažkur ten laidotuvės tolimas giminaitis. Nu, nėra prasmės važiuoti, vyras gali nuvažiuoti aplankyti. Moterim tai yra emocinis psichologinis stresas. Iš vis moterim reikėtų vengti tam, kur yra labai liūna. Tokia viena prie karsto, kažkur vengia, kai reiškia kažkas miršta. Mes neturim tokių tradicijų, nežinom, kaip čia turi būti. Ir paskui visą gyvenimą pradės atsimenam ir yra tai baisu. Mes abiejom, kuriais mėgoti, išėti kažkur. Vyrai tai turi žinoti ir moterų neversikė, bet tam turėjai dar kažkur stovėti. Jums tai yra stresas. Tas pats kaip ir vaikams, vaikų iš vis irgi nereikėtų vesti jokias laidotuvės, kad jūs žinotumėte. Jis gali visą gyvenimą gali pasikeisti jam, visas gyvenimas čia. Nes jis bus apimtas baimės, nesupras, jam tai bus baisu, dar kažkas, kai verkia, ten kažkas priešas, per laidotuvę žinot. Taip, mums nereikia. Tai nieko nepadės, jis nesupranta, kas čia vyksta. Jam tai gali būti baimė. Dėl to, jeigu dar mažesnis vaikas, jis gali matyti ten ir dvasias, visą kitą, jau reiškia, tas filtras nėra toks apsauginis, jam dar baisiau. Tai man čia reikia tą suprasti ir nevyst, kur nereikia. Turi būti ramu, žinot, kas yra gimimo procesas, kas yra mirimo. Čia yra normalus toks ratas. Ir viskas. Tai turėtumėm išmokti medituoti, reiškia, asamas kažkokias fizinius pratimus. Kai nebūtumėm tokie sustingi, žinot, paskui lovą neišės atsigulti, oi, sustingusius, tokios nesikilnoja. Tai va. Reikia išmokti asmas, kvėpavimo pratimus nurimti, išmokti medituoti, reiškia pranajamą. Tai va, per tą 15 dienų, kai jau ruošimės, kūnas turi įsivalyti ir protas nurimti pas abu. Bet visą programą tiesiog turim turėti nusirašyti, kaip ir programą, arba moteris padaryti, arba vyras. Ką kiekvieną dieną mes valgysim, tiesiog ant sienos kad pasikabinti, žinot, kaip kalendorius. Ką mes kiekvieną dieną darysim? Tai va, darom daug egzempliorius, vieną vyrų įtikim. Jis pasirašo su to sutartim, antrą savo pasiliekam ir laikomės to punkto. Kad vyrai žinotų, kad kiekvieną dieną, tarkim, jau 18 valandą jis turi grįžti, ne? Nu, čia aš ar vėl tik nerašo, bet kažkaip pavyzdys iš gyvenimo, ne? Sakau, kad jis turi grįžti, jau viską ten atmesti ir būt pabūt su žmona. O taip, abu turim nurimti, ruoštis, nes plaukti tikrai labai atsakinga. Ir jeigu viskas mes pasiruošim, pamatysit, kaip bus paprasta. Visi bus vaikučiai sparnuoti, angeliukai, iš tiesiog jie atskrenda ir skrenda. O taip, iš tikrųjų. Po poros metų, kai sutiksim, jeigu va, moteris žinos, kaip gimdyti, tai čia visi šventi vaikai gulės. Ir tyrus bus, ir vės, mes klausysimės paskaitų, o jie net neverks nieko. Dar po 10 metų iš visų čia, žinot, viską patys darys. Į tokios asmenybės ateis. Taip yra. Tai va, toliau, ta vaisingumo programa, kaip ruoštis vaikelio atėjimui, yra skirta ir vyrų, reiškia, sustiprinti jo sėkla, kuri vadinasi, reiškia visa gyvybinė sistema, odžas arba imuninė sistema, šukra. Toliau, kas dar? Kokį maistą valgyti per tą laiką, va, per tuos 3 mėnesius? Kai mes ruošimės, kad gautų organizmas vyro ir moters maistingas medžiagas. Tai per 3 mėnesius
ten kalbėjau apie 15 dienų, kai mes jau apribuojam save, o dabar 3 mėnesių programą, nes aš sakau, kad per 3 mėnesius mes save paruošim, ar ne? Per 3 mėnesius pas vyras ir moteris turi valgyti maistingą dietą, taip vadinamą. Į maistingą dietą kas eina? Pas vyra čia pieno produktai, vyras turi valgyti pieno produktai, sūriai, varškės sūriai, pasukos, sviestas, lydytas sviestas, žinot, kai, medus, plikyti migdolų riešutai, mirkyti graikiški riešutai, saldus vaisiai, saldus sausi vaisiai, džiovinti, mirkyti. Mirkoma dėl to, kad būtų geresnis įsisavinimas, organizmas kad geriau įsisavintų. Jeigu pa žmogų gera virškinimo sistema, sakykime, tam skrandyje niekas nesustovi greitai suvirškina, sudegina tą maistą, tai galima naudoti sojų pupeles, reiškia, žirnelius, jau ankštinės kultūras. Ir taip sustiprėja pas vyrą reprodukcinis audinys. Dar vienas patiekalas, kuris sustiprina pas vyrą, reiškia, šukrą, tą reprodukcinę augalą. Audinim. Tai reikia ant lydyto sviesto gy, o čia moteris jau turi ruošti, ant lydyto sviesto gy, pakepinti supjaustytą bananą. Supjaustytą bananą. Ir kepinti reikia su kardamonu ir cinamonu pabarstyti. Šis patiekalas sustiprina reprodukcinę audinį. Žinojai, ne? Gal, žinojai kažkas? Cinamonas ir kardamonas. Cinamonas ir kardamonas. Tai vyrui jau turėtume kiekvieną vakarą taip duoti. Pavalgyti. Kas tas toks stiprus bus, sakys, ką čia pakelti, nu, gali sakyti, iš pradžių mane panešiok. Ir jeigu jūs jau pakelia, namą panešat 3 kartus, jau normaliai reiškia, jau beveik vyras. Ne, mano, čia yra sistema tokia, žalias netinka, šildytas. Tai, matau, taip parašyti, tai toks produktas atstato tą, reiškia, sustiprina reprodukcinį audinį. Šukra, kad pas jūs būtų stipra sėkla. Tai ir vėda nerekomenduoja mėsos valgyti, dėl ko? Šiais laikais, reiškia, nėra tos tikros mėsos, jinai visa, sakykime, kažko paveikta. Pirmiausiai, tie gyvūnai, sakykime, kurie yra skerdžiami, yra šeriami įvairiais hormoniniais preparatais, ar ne. Nu, viskas kaip įsigimė, viskas užkrėsta, nėra švaros, to prasme, genetinės. Nėra švarios mėsos arba produktai, sakykime, jie dar kažko ten pridėta cheminių medžiagų, dėl skonio, kvapo, kitų savybių, tai nebėra kaip seniau buvo. Tai reikėtų jos atsisakyti bent per tuos 3 mėnesius periodus, kad nei žmona, nei vyras nevalgytų, bent pakentėti, kol, reiškia, mes norėsim pastoti. O žvėrieną, pavyzdžiui? Žvėrieną, ne? Šerniena. Šerniena, jeigu šerniena, žinot, ką valgo šernai? Viską. Visiškai teisingai. Šerną suvalgo. Šernai, tai matot, kad matodo kiaulės, kad jos, nu, kiaulės iš vis nešvarios, tai patys nešvariausios, jeigu žinot, ne? Pas kiaulė yra 800 skonio. Pas kiaulės skonio. Jinai gali atsisukti lovį pridaryti, apsisukti ir vėl valgyti. Va. Jinai išgauna skonį. Joks kitas gyvas būtybės, tai reiškia, savo išmato nevalgo. Kiaulė valgo, jai viskas skanu. Tai va, šernas panašiai. Šernas yra kaip miško sanitaras, viską suvalgo, visą dvėseną, dėl ko lygos kyla, ne? Semoliozė, sakykime, mane žmonės tyrė šerną. Kadangi šernas, matot, nekanopinis ta žvėris, kur valgo tą žolytę, jis suvalgo viską. Viskas, kas jo tokia pasitaiko. Jis pats susikrečia serga. Tai čia yra pirmas dalykas, matot. Pirmas dalykas dėl sveikatos. Antras dalykas yra etinis, moralinis arba žinojimas, kas yra žvėris, kas bendrai yra ta gyvybė. Tai va? Žvėris yra tokia pat siela, tik turi šiuo momentu kūną. Reiškia, mes irgi esam sielos, o žvėris gavo tokią formą. Reiškia, tas žmogus gavo žvėris, kažkada gavo gal žmogus. Toks, reiškia, karmos reinkarnacijos dėsnis veikia. Tai čia antras momentas. Tai va, toliau kas dar įtakoja reprodukcinį audinį. Tai šparaginės pupelės iš vis toks idealus variantas, žino turbūt, dėl geležies, ne, paskalinėmė, taip, kad atsistatyti po gimdinio periodo, reiškia šparaginės pupelės tinka labai gerai. Brokoliai. Toliau, ir moterims, ir vyrams tinka patiekalas iš pieno, jeigu mes įdėtumėme į pieną kelias datulės ir sumaišome su mikseriu.
Reikia dėti truputį medaus. Va, labai sustiprinam. O, sakyti, atsiprašau, iš ko baltymą susirinkti iš varškės? Kaip? Iš ko baltymą susirinkti gyvybiškai svarbu? Aš jau sakiau, girdėjot, varškė, pienas, grytinė, sviestas, iš to. Reiškia, ir prieš miegą čia reikėtų išgerti. O moteris turėtų ir savo, ir vyrų duoti prieš miegą išgerti. Tai va. Į pieną įdedam datulę, sumaišom su miksteriu ir įdedam medaus. Arba galima valgyti saldžius ryžius. Saldus ryžiai irgi tam pati duoda. Reikia tuos ryžius išsivirti piene. Išsivirti ryžius piene. Galima ten įdėti riešutų, razinų. Pripjaustyti migdolo, kardamono įdėti. Ir tegu tie ryžiai piene verda labai ilgai. Ir jie turi suvirti ir sutrištėti. Suvirti ir sutrištėti. Galima pagardinti rudų nerafinuotų cukrumi. Galima naudoti medų, bet žinot, kad medų reikia dėti, kai šiek tiek viskas ataušta. Ar tai arbatą virtumėm, ar tai košę, ar tai pieną. Nes karštam, sakykime, gaminyje su yra jos gerosios savybės. Ko reikėtų vengti? Reikėtų vengti pusfabrikačių, jeigu mes perkam kažką pusiau paruoštą, ar ne? Būna net milžiniai patiekalai, kurie parduotuvė, ne prekybos centrai siūlo tam. Cepelinai, kažkokie, sakykime, blinai, blineliai, ne jau paruošti, mums tai reikia tik tai, jie kartais būna užšaldyti arba taip jau pagaminti, ir mums tai reikia kepti, virti arba dar kažką daryti. Jų reiktų vengti. Toliau konservantų, visų konservantų, produktų su stabilizatoriais. Vyrai turėtų vengti rūgštaus maisto ir labai aštraus. Vyrai turėtų vengti rūgštaus ir labai aštraus maisto. Nepiknaudžiauti pipirais, nes matot, aštrus skonis pas vyrą sudegina sėklą. Degina ugnis. Jos nereikia. Ypač jeigu vyras yra pitos konstitucijos, jis pasijau taip daug ugnies. Reikia vengti, šiaip vyrai ir moteris irgi turėtų vengti šaltų patiekalų. Šalto maisto jau nevalgyti. Ir šalto vandens negerti. Šalto vandens negerti. Irgi negerai. O šalto, kaip čia reiškia, kad, pavyzdžiui, salotas neviskas? Ne, ne. Kambario temperatūrai viskas gerai. Matot, užšalusi kažkokia košė, arba šalytuvė kažką laikė, va įsitraukė, ar ne? Paprasme. Salotos ne, viskas gerai kambario temperatūrai. Toliau, nes matot, sakoma, kad pagal Ajurvedą sėkla yra šaltos prigimties. Kiaušialąstė yra karštos prigimties. Ir nuo aštraus rūgštaus maisto priklauso spermatozoidų kiekis. Kiek spermatozoidų bus. Netinka riebiai keptas maistas. Netinka riebiai keptas maistas. Tai va, per daug riebiai nereikia. Tai va, abu partneriai, aišku, turi mesti rūkyti, jeigu rūkia. Vyrui reikia parašyti, jeigu vyras rūko, nu, būk mielas, gerasis, ten 3 mėnesius neparūkyk. Pirk cigaretės kažkur dėkis ten jau, arba patopuk ten jau iš tų 3 mėnesių, reiškia, cigarečių išės kažkas jau, moterį neliks ten skelbti, sauskelnės dar kažkas. Gerti, aišku. Visiškai ar... Nu, ne, alkoholiu. Nu, turiu omeny... Visai nematau. Bet jau tos 3 mėnesius jau pakentėti. Nes kaip žinom, nu, ta prasme, kai būna ten... vakarieniaujant ant taurę vyno, ar čia jau irgi netiek... Matot, jeigu jūs kilnuosit taurelę, reiškia, prieš pastojimą, pastojimo metu, reiškia, vaikelis irgi kilnuos. Mes pasikviesim tokį pat, reiškia, tą šiek tiek jau žengiant į alkoholizmą žmogelį, jūs irgi paskiriamiai kilnuos. Jis nežinos, kad ten neatsimint, reiškia, kad jie tik kilnojo tą, bet pasibūs jau įprotis, tokį pat pasikviesim. Kokie mes esam, tokią sielą pasikviečiam, reiškia, toks vaikelis bus. Kiek mes išsivalom, kiek jis geras šventas atėjo. Pirmiausiai, matot, čia yra dėl sveikatos, antra dėl psichinės emocinės būsenos. Tai alkoholis iš vis nieko neduoda. Alkoholis yra skysta ugnis ir jis mus išveda iš pusiausvyros. Jeigu, paskui aš jums aiškinsiu, reiškia, ką ir veda, sako, jeigu mes kuriam vaikutį, sakykime, išgeria. Ateis debilai dar kažkas, reiškia, tokie, mes paskui vargsim visą gyvenimą dėl tos taurės vyno. Alkoholis iš vis, alkoholį reikia išjungti jau to periodo. Nieko, reiškia, apsėsim be jo.
Aišku, moteris neturėtų nei gimdymo metu, nei po gimdymo, kol maitins vaikelį, reiškia naudoti alkoholį ar cigaretės. Nes ką jinai daro, viskas persikelia vaikelį. Ir kaip tiesiog įsūrim, tai viskas jam perbėga, ne? Tai man to reiktų vengti. Toliau. Galiu paklausti, o kava, pavyzdžiui, kažkokie turi poveikį? Jo, didelį poveikį iškart galiu atsakyti. Aš jau, matot, jūs pirmą kartą atėjot, jau mes kalbėjom, reiškia. Kava iš vis reikia žinoti, kad yra vyriškas gėrimas, ne moterų. Moteris, jeigu geria kavą, jos charakteris vyriškė, reiškia ne tokį tom balsų. O, o, tokį vyriškė. Toliau, kava visada atneša į mūsų proto nerimą. Sakykim, kol kavą geriam, jeigu taip žiūrėt kardiogramą, proti visada bus nerimas, tu tokios kreivės. Čia kalbu apie pupelių kavą, suprantu. Yra kava kokia, premežinė kava, yra ten gilių kava, šitų kiaulpenių šaknų, ar ne, kava yra cikorių, yra vėdinės kavos, vis galima, suprantu. Jos neišveda mūsų iš pusiausvėros, šita pupelių kava mūsų išveda iš pusiausvėros. Tu mes visada mūsų nerimą ir baimė. Jeigu pas mūsų yra nerimas ir baimė, tai pirmas dalykas, norint atsikratyti baimės į nerimą, reikia mesti gerti kavą. Kol ją gersime, jokie vaistai nepadės. Tuo laiku mus užslopina, bet ten baimė yra. Tai kava duoda, pudelis kavos duoda valandą energijos, taip duoda, bet vertimą. Kavos pudelis sudegina dvi tų pudelius skiščių, šiandien mūsų organizmas susėja. Kavo yra apie 300, reiškia, visokių dervų ir nuodingų medžiagų. Čia atskiras, aš tikrai tema mes apie kavą dabar nesikėsime. Nes yra kofeimas, veikloje medžiagas mūsų narkotinė. Taip, narkotinė, man priklausomybė, dėl ko mes jūs negalim atsikryti, nes mes jau priklausom. Kai mes galim iš vis, matot, susižiūrėti, jeigu mes nieko negalim taip paprastai atsisakyti, reiškia, mes esam priklausomybė, mūsų kažkas tempia. Va, mūsų kava jau tempia, tik čia, ačiū, tik čia, mes matot, esam jau silpna valiai, be valios, reiškia, valios jau neturim, mes pajungti. Negalime rūkyti, jau viskas mus irgi užvaldė rūktumas, tai čia, rūkyk, aha, gerai. Gerimas irgi mato, ir viskas, va pažiūrėkime, ar mes galim kažko atsakyti, jeigu mes taip visko galim atsakyti, mes save valdom, o tai mes savęs nevaldom, mes esam priklausomybė ir iš to turėsim problemą, kaip taip save galim pasitikrinti. Ir tas pats liečia juodą žalią arbatą, kavų yra kofeinas veiklioji medžiaga, žalioje juodoje arbatoje yra taninas veiklioji medžiaga, tai yra analogas. Tai irgi jos reikėtų sakyti. Reiktų viską tą valgyti ir gerti, kas neišveda mūsų kūno šito fizinio ir proto iš pusiausvėros, kad būtų ramybė. Žinot, kavos išgeriat, praeina valandą vėl norisi, kažkas vat neramu, dar iš karto. Taip, vat, tai yra narkotinis priklausomumas. O vat arbato irgi kofeino yra? Tandinas. Kaip? Arbatos tikrai irgi kofeino yra? Yra, kofeinas, ne, tai, ne, tai jo, bet aš sakau, kas pagrindinai. Yra. Tai irgi negalima gerti? Žalios judos, aš sakiau. Žalios judos. Žalios judos. Gerkit vaistažo arbatas. Gerkit kompotus, kisėlius ar ne, vandenį. Yra ką gerti, sultis. Prašau. O kakavo irgi tas pats? Ne? Taip. Nu, kavo, kakavo, aišku, mažiau visko šito, bet tas pats. Už tai vaikam. Visi. Nu, tai vaikai tokie bus, aišku, nenam. Tai ir šokoladas ten būtų? Šokoladas. Na, aišku, kartais, nu, nepiknaudžiavim, galima paragauti. Matot, čia rankos kojus nenukris. Aš kalbu apie tą periodą, kai ruošėmės sukurt vaikutį ir paskui, kai gimdyminės jau tas neštumo periodas. Ir kai maitinam. Visų to reikėtų vengti. Toliau. Reiktų žinoti, kai moteris jau pastoja, draudžiami bet kokie lytiniai santykiai. Bet kokie lytiniai santykiai. Nuo pat pirmos dienos, kai vaikutis jau mes moteris pastoja, lytiniams santykiams yra tabu. Kodėl? Tai pirmiausia, reiškia, yra vyro neprotingumas, aišku, moters. Vyras dažniausiai dėl ko? Jis nesusivaldo, nu, vis tiek geismas yra. Jis mano tą moterį, atrodo, čia diena praėjo, nieko baisaus, net dvi praėjo irgi nepraėjo. Vienu irgi. O paskui jau tampa, nu, kaip ir visiškas iškirpimas, sakykime, mane ten, nebet nebesvarbu kiek dienų. Tai kas iš to išeina? Reikia suvokti, kas vyksta. Matot, vyksta toks procesas, kad mes koduojam, reiškia, jeigu aš lytinio akto metu žmogus santykiauja, vyras santykiauja su savo žmona, tai pas vaiką, vaikas vystos irgi, tai pas irgi gimsta geismas. Mes tokią energiją, vibracijas tokias perduodam. Nes vaikas viską vibruoja pagal vibracijas, kokius perina mintis ir ką jis jaučia, ką moteris jaučia, ką vyras jaučia, jis tokias vibracijas priima. Jeigu mes santykiavom lytinio akto metu, tai yra neštumų metu,
tai kokia bus tikimybė, koks gims vaikutis. Tai jeigu gims dukra, sakykim, tai na, jau gali nepilnametį irgi turėti vaikų, jie trauks prie vyrų, sakykim, prie seksualinės energijos. Jeigu berniukas, tai jis jau nuo mat mažo gali būti ištvirkęs. Ir tas abu gali būti ištvirkęs. Nes mes perdavėm tą informaciją. Jau turės tą skonį. Suprantat? Mes taip jau jau mokom. Reiškia, kad tai yra malonu, tai yra gera. Paskui mes patys nesistebėkim, sakykim, kai negalėsim susitvarkyti. Man teko tai paskaitų keliuose skaityti, reiškia, kad paskui paskaitų atėjo viena moteris yra atėjusi, kita yra telefonus skambinus, kita yra rašius iš užsienio. Sakykim, šiais laikais, tarkim, viena moteris pasakė, jinai pasiėmė iš vaikų namų mergaitę, ir mergaitė, būdama 6 metų, jau nebėga pas vyrus santykiauti. 6 metų, viskas. Jos nepagaus, nubėga 2 dienas, 3 dienas dingsta. Suprantu? Tai jinai 3 metus vargsta. Kitai iš užsienio rašo. Rašė, nu ir skambino ir kalbėjom, ką daryti, reiškia, pas kaiminę, reiškia, mergaitė, kaiminės mergaitė, kuriai ten 9 metai, ar kiek ten pasikvietė jos mergaitė, jai ar 5, reiškia, pasikvietė berniukus ir viskas, jau šeima darosi, reiškia, džiaugiasi vienas kitu, suprantat? Ir sako, nu, neįmanoma atpratinti paskui, pas mokau, sužinojo, praeina laiko periodas, matot, vaikai 9-5 metų susitinka jau jie, irgi taip, kaip mes gaminam vaikus, jie irgi bandom, jie tik nežino, jiems sako malonumas jo. Dėl ko? Kadangi labai paprasta, tėvai nesupranta, kuko, reiškia šito, viskas buvo lytinio akto metu, reiškia. Kai moteris yra nešia, reiškia, jinai norėjo vyro arba jisai norėjo ir santykiavo. Ir taip vaikai persidavė, tokia nusiela, gal jinai nebuvo dar tokia atėjusi, aišku, dar priklauso kaip lytinio akto metu, ką jie ten darė. Ar žiūrėjo televizorių, apie ką kiekvienas mąstė, bet paskui, jeigu tai vyksta neštumo periodu, vaikui perduodam tą informaciją, jį tokį darom, gaminam, reiškia, suprantat, patys kuriam, nes vaikutį mes patį kuriam, patys sukuriam. Tai va, koks vaikutis yra, tai galima matyti, kokie mes buvom tada, kai pradėjom jį ir kaip paskui auklėjom. Va čia mūsų yra kūrinys, mūsų vaisius, mūsų nuopelnas, mūsų darbas. Niekas jį už mūsų nesukūrė, mes patys. Aš vyras ir mano žmona va. Mes tokį pasidarėm. Mūsų va darbas, mūsų skulptūra. Paskui galim žiūrėti va taip. 10 metų, 15, 20, ko išėina jisai. Arba neišėina, pasilieka kartais vaikas visą gyvenimą. Sako, tėtė, aš nedirbsiu, mama, aš nedirbsiu, daug valgyti. Va. Kartais tėvai, vaikai pragyveno su tėvais ir tėvams kančia, nes jis geria, rūko, ištvirkauja. Suprantu, praneša, kad jis moteris prisiveda vaikų, mama, dabar, dar kur nors. Tėvams pragaras. Ir taip gyvenimą baigiam labai liūdnai. Tokių atvejų pilna. Dar kitų atvejų reiškia, kad ateina vaikas su blogu, kad tėtė, mama, įpakakta ir tie negyvi. Mes patys tokį sukūrėm. Tai labai atsakingas, ant tiek atsakingas, kad viską reikia skrupulingai susidėlioti. Šiaip visą gyvenimą reiktų planuoti. Kai čia diena mums kartais jau protas, kaip, arba išmintis, kaip iš tikrųjų reikia daryti, mes jau pavėlavę. Bet kol kas jūs nei vienas nesat pavėlavęs, nei vienas. Visi jau nesat pakankamai nieko nepavėlauti. Va visą savo gyvenimą galit susidėlioti taip, kad jūs galit paimti ir važiuoti taip, kaip norit. Arba jūs nešiojat. Žinot, nuo kalno leidys ir mašinas lysta, nesustabdysi, nešioja. Viskas susiblokavė. Ir mus nešioja, arba mes patys vairuojam. Toliau, ką dar? Tai va, jokių nereikėtų lytinių santykių. Net nėra gyvūno, kuris, reiškia, kurie santykiautų praktiškai, kai jau yra patelė nešia. Jis net neprisileidžia, gamtoje nėra tokio gyvūno. Čia tik žmogus, reiškia, pats didžiausias gyvūnas, pats didžiausias žvėris tą pasigalvoja. Jis dėl monolumo, dėl gaisimo, kad pasitengia. Yra, aišku, kai kurie gyvūnų rūšės, bet ne patelė su patinai, tarkim, katinai būna, kai patelė pagimdo, jau kai pagimdo. Jisai kartais pasmaugia, reiškia, tos kačiukus, kad patelė vėl pradėtų ieškoti, suprantat, kad vėl galėtų santykiauti, būna taip. Bet taip pas žmonės, pas kitus gyvūnus nėra. Tai va, be žmogus tą prisigalvoja, kad jam to reikia. Toliau, praktiškai, šito valymosi periodų visų 3 mėnesių nereikėtų badauti. Nereikėtų badauti, savai ten kažkokios, žinot, dietos, dar kažkokios, visiškai badant, ne. Nusilpinsim ir nusilps irgi kūnas. Psichika nusilps, mes būsim suirzę, nepatenkinti, nes nepasitenkinam. Nes maistas yra tas dalykas, kurį visų teikia ramybę, džiaugsmą. Maistas sako, turi džiuginti, liūti peną kūnui, nuraminti protą ir džiuginti sielą, ne. Nu, reikia maitintis, nereikia ten, kad jau ne, dabar viskas nebevalgysim. Tai mūsų vaikas toks bus, žinot, jogas, bus sudėtinga. Geriau bus problemų ir su psichika, ir su sveikata, ir mums patiems, ir tam vaikučiai. Toliau.
Ką dar čia turiu pasakyti? Ir vyras neturėtų badauti. Jo, ir vyras nereikia badauti. Tuo periodu. O kaip dėl fizinio aktyvumo, pavyzdžiui, ten patartina sportuoti? Na, tai džiūti, aš sakiau, užsimkite jogą, sportuokit. Nereikia, matot, visas sportas turėtų, šiaip gyvenime, kaip turėtų būti, visam gyvenime, ne tik čia, šitą periodą. Sportas turi būti tiek, kad aš palaikyčiau gerą fizinę formą šitam kūnui, kad jis nepervartų su, na, nepervartų, nereikia jam dėlių krūvių tokių, kad ten skaudėtų kažkas paskui, arba aš neramiai mėgočiau, arba per daug mėgočiau, žinot, kaip prisportuojam, pas mane atvažiavo vienas, kaip mama vienas sako, sūnų atvesčiu, pas jūsų, reiškia, problemą pasigydyti, grįžo, sako, nu, grįžta iš Amerikos, jam blogai nepaina, sūnų atvežo tam sūnų, aišku, jau grįž 30, ar ne, ir jam sako, čia kelias, sako, aš nepainu, va, blogai, pradedu aiškintis, kas dėl ko, sako, maratoną bėgo, 10 kilometrų, sakau, jūs sportininkas, ne, bandžiau save išmėginti, save pažinti, nu ką išmėginti visam gyvenimui, raišas, nu, jeigu ten skaudų pastovė, žinot, jau sako, nežinau, kiek to periodo skauda, nereikia tokių, suprantu, ne mūsų gydonai yra sportas, aš suprantu sportininkų, kurie ten keli atsistoja, iš to valgo duoną, jie aukoja tą kūną, paskui jie aišku, irgi kenčia, kai gydyti, kaip ten pinigų, jie ten dėl kažkokio rezultato, geria vaistus, dar kažką, tačiau jų problema. Bet jeigu mūsų gyvenimo, sakykime, gyvenimas nesusideda, pragyvenimo šaltinis ne iš sporto, o yra kažkoks tai darbas, o yra sportas tik kaip šaltinė, tai reikia tik palaikyti tą fizinį kūną, kad mes nesirgtume. Tai taip, galima atvykti, kasdien reikėtų fiziškai tą kūną palaikyti, kažką sportuoti. Tai pasivaikščiai, pabėgioti, ten paplaukite, ne, kvepavimo asanos, jogą kažkokius, nu, kad jis būtų lankstus, viskas. Mes jau ten, žinot, 20 metų jau neatsikėliu, pilvo pasidėjau čia, labo vakarą. Pajudėti reikia, va tiek, bet nepersistengti. Ne taip, kad ten, žinot, žmoną gaudytume brinkinamą, nu bėg greičiau, bėg, nu, mes svorį tenais, vaikutis bus svorininkas, dar kažkaip atvirkščiai. Nereikia šito. O kažkaip skiriasi vis tiek, pavyzdžiui, nu, kaip vyrai ten, gal sakysim, tas fizinis aktyvumas ten kažkokie, gali būti intensyvesnis, ten, nu, moteriai, nežinau, mažiau intensyvus, galbūt. Kiek moteriai būtų gera, matot, reikia tik ar sportuoti, ar kažką daryti, kiek malonu. Jeigu jau pervarsta, nieko gero. Tai va. O. Toliau, ką dar pasakyti, prieisim turbūt prie svarbiausio momento, prie pradėjimo momento. Aš atsiprašau dar vieną klausimą. Jūs sakėte, nėra šitas fizinis, emocinis ir dvasinis. Vat apie dvasinį pasiruošimą. Aha, dvasinis pasiruošimas. Dvasinis pasiruošimas yra tai, kad abu tėvai turi suvokti, dėl ko jie čia gyveno, kokia jų yra misija. Šitoje žemėje, bendrai šeimoje, dėl ko atėjo, dėl ko susijungė. Tai turim suprasti, kad be šito fizinio, sakim, emocinio kūno yra dvasinis, kažkas, kas po mūsų palieka. Kūnai mirštame, mes negalvojom, kad ten mes mūsų ir paguldė, toj dubėje, ar jūs tikite, kad jūs paguldys, jūs dubėje viskas susibaigs. Nu, aš katalikas esu. Aha, nu va. Tai jeigu jūs katalikas, sakim, aš katalikas, ne, jūsų žmona katalikė, tai reiškia, būtų geriausia, kad abu kažko tikėtų. Kad suprastų, kad yra kažkas aukščiau, yra Dievas, ne? Kad juos jungia bendri principai, kad jungia Dievas, kad šeima nėra, kad nu, vienas dėl kito, ne? Kad jie gyvena dėl Dievo, kad vaikutis ateis iš Dievo, ne? Kad iš esmės vaikas irgi yra ne mūsų, yra Dievo. Dievo, sakėm, kūrinys, kuris duoda mums aukščiau, kad tokia laimė. Kad mes tą vaikutį iš tikrųjų, šeimos paskirtis atvesti tą vaikutį pas Dievą. Kad jis šiaip sako, mes net neturėtume mąstyti arba pradėti vaiko, jeigu nemastum, kad jį nuvesim pas Dievą. Va taip turėtų būti. Ir santuoka, reiškia, vyras negali vesti moters, jeigu nemasto, kad jį nuves pas Dievą. Nes vyras veda. Toks principas turėtų būti. O jeigu jis niekur neveda, kaip aš sakiau, nuveda tik tai į metrikacijos biurą, į bažnyčią tą vakarą ir praveda prie stalo pavalgyti vakarienės. Jis sako, aš jau tave vedžiau. Tai jis tą vakarą tik pavedžiau į tris vietas. Nu, tai tuolėtą gal palydėjo, žinot, kad ten suknelę palaikė, kad ir nevystų baltą. Viskas susibėgau, kitą dieną jis jau sako, nu, viskas, o man kertas pelinus dar ir ten dar kažką, aš jau pravedžiau. Nu, ką vedi? Ta diena pravedžioji, o reikia kiekvieną dieną vesti. Tai geriau, kad abiejų tėvų būtų bendros pažiūros. Dvasinė pusė, tai mes, matot, turim kokią. Tas periodas ir skirtas, kad mes
suprastumėm ir suvoktumėm, kas bus iš to vaikelio, ką mes čia turėsim daryti. Reiškia, mes dvasiškai turim nusiraminti. Tai kadangi, pirmiausiai, mūsų kūnas yra šventykla, reiškia, mes jau neturėtumėm piknaudžiauti užteršti, antra, mūsų šventykla yra namai. Ir mes turėtumėm susikurtą jaukią aplinką. Tai geriausia, kai būti tėvai klausų dvasinės muzikos. Be jeigu jūs krikščionės galite klausyti kažkokias dainas, melodijas, giesmes, kurios labai dvasinga, reiškia, įkvepia, nuramina tą patį protą. Reiškia, galite namuose susikurti jogą aplinką, reiškia, būti šventųjų paveikslą, gali būti jūsų altorius. Tai yra kažkas šventa, kur į tos namus ateitų, sakykime, šventas vaikas. Pasimelsti kiekvieną dieną galite, ryte, vakare, ne? Nu, žodžiu, sukalbėti, ten, reiškia, džapą, jeigu kažkas kalba pagal kitą tradiciją, ne? Maistą pašventinti, sakykime, daug ko. Namai turiu, nu, prasmilkyti jos, šventu vandeniu pravalyti. Dvasinė aplinka visą, dvasingai gyventi. Paskui smulkiai papasakosiu dar kaip. Nedaryti, piktų daryšių. Na, tai čia jau kalbos net nėra. Laikykitės 10 dievų įsakymus, šventas. 10 reikia laikyti, daug dievas nedarėm per krikščionims, 10 tai. Čia vadybos principas, reikia, kad paprasta viskas būtų. Čia yra paprasta. Tai va, pats pradėjimo momentas, ar ne? Tai jeigu mes susiplanavome, kad turi būti vaikutis, kartais mes galim norėti berniuko, kartais mes galim norėti mergaitės, arba kartais mes iš vis norim kūdikio, net negalvojam. Sutinkam su to, ką aukščiausias atsiūs, nu arba ką, kaip mums atrodo, ką mes patys sukursime. Tai kas liečia, reiškia, berniuko mergaitėm, Rida aprašo įvairias procedūras, kaip vienu ar kitu atveju gali gimti berniukas, kaip kitu atveju gali gimti mergaitė. Rida sako, kad vyras, reiškia, kuo dažniau santykiauja, tuo labiau trumpina savo gyvenimą. Kiekvienas lytinis aktas nubraukia kažkiek tai dienų jų gyvenimą. Vietai moteris pasikrauna, kad žinotumėt. Moteriai jūs atiduoda gyvybę, patys mes prarandam. Vyrai atiduoda su savo, reiškia, šitą energiją, su lytiniu aktu, su spermos išėjimu. Aš ją pakraunu, duodu jai ilgiau gyventi. Mano gyvenimo trukmė trumpėja, dėja, įsivaizduojate. Užtat vyras krenta miegoto, moteris dar nori pasikalbėti. Vienas, kaip saka, energiją atidavė kitas. Jo, tai moteris. Tai va, Rigvedoje, mes tęsiam paskaitą, Rigvedoje pasakyta, Rigveda vienas seniausių vedinių šventraščių, kad jeigu vyro sekrecijos daugiau lytinio akto metu, negu moters, tai gimsta berniukai. Jeigu vyro sekrecijos daugiau, tai gimsta berniukai. Tai reiškia, jeigu vyro spermos daugiau. O jeigu moters daugiau bus, tai gims mergaitė. Kad padidinti vyro sekreciją, reiškia, kad būtų tos daugiau spermos, vyras turi valgyti saldų, riebų ir nesūrų maistą. Vyras turi valgyti riebų, saldų ir nesūrų maistą. Reikia mažinti, kaip sakiau, sūrų ir rūkštų maistą. Ir aštrų. Nes tai sudegina spermą. Tai reiškia, rūkštus ir sūrus maistas mažina kapkadošą, tai reiškia, mažina žemės elementą, todėl sėkla nualinama, išsenka ir tampa silpna. Tai vyrų geriau nevalgyti, aš turiu pipirų ir druskos, ko mažiau, kad vyras vartotų. Čia jau, kai vyrai valgo, žiūrėkit, kad moteris nevadarytų diversijos. Va. Reikia daugiau, sakiau, varškės, greitinės sūrio. Tai reiškia, tai švarus maistas turi daug baltymų. Jeigu moteris valgo kartų, aštrų ir daug turinčių prieskonių maistą, tai toks maistas išdžiovina jos kūną, to būdu reiškia sumažėja fluidai ir atsiranda galimybė, kad gims berniukas, jinai padeda to pačiu vyru, matot, jeigu jinai žino, ką valgyti. Jeigu nori, kad berniukas gimtų, moteris turi valgyti kartų, aštrų ir daug turinčių prieskonių maistą. Atvirkščiai vyrui to reiškia, nereikia, o jai reikia. Jeigu mergaitė, tai viskas atvirkščiai. Reiškia, toliau yra palankios dienos, kad gimtų berniukas arba mergaitė. Kai kuriomis dienomis negalima pradėti net vaikučių dėl mėnulio fazių, dėl kitų ypatybių. Šiaip mėnulis yra atsakingas už naujos gyvybės pradėjimą. Mėnulis yra atsakingas. Matot, ne veltui ir daržovės sodinam. Tai va, tas sodinimas šitas irgi yra kaip ir naujos gyvybės. Net moters ciklas, žinau, orientuotas irgi mėnulį. Nes kai yra atitinkamos silpnos mėnulio dienos, nepalankios, tai bus silpni vaikai, tiek fiziologiškai, tiek psichiškai.
Silpniausi tėvų kūnai būna per mėnulį 11 jaunatės ir mėnulį 11 pilnaties dieną. Jeigu tomis dienos pradėti vaikučius, tai jie bus silpni. Sakoma, kad užumas bus metu, reiškia, tolytinio akto metu, geriausia padėtis, kurioje randasi moteris, tai gulėti ant nugaros. Jeigu gulėti kitomis padėtimis, tai išsiderina jos trys došos. Tai geriausia padėtis yra gulėti ant nugaros. Toliau sakoma, Ajurveda sako, jeigu pradėti kūdikį porinėmis dienomis, tai gali gimti berniukas, jeigu ne porinėmis mergaitė. Jeigu porinėmis berniukas, jeigu ne porinėmis mergaitė. Jeigu giedras žvaigždėtas dangus, tai bus berniukas, jeigu laukia debesuota, lietus, gims mergaitė. Tu vaikyti lauką, žiūrėkit čia. Lyja, šiandien, šiandien laukia. O kaip čia galėtų būti, nu, tas susijęs, sakysim? Su stichijomis. Matot, yra vyriškos, kaip sakant, stichijos arba dienos, nu, ir skaičiai, arba atvirkščiai. Gamtos elementai, nes tas turi mūsų veikia energijos. Čia nuo energijų priklauso. Toliau, lytinio akto metu neturėtų būti jokių, žiūrėkit, stichinių nelaimių, uraganų, griaustinių, žaibų, poškėjimų. Neturi būti triukšmo. Jeigu ten kažkas šaudo, žinot, sirenos kaukia, fejerverkai šaudo, girdim tokį garsą, dar ten už sienos kažkas balotoja, bum, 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 viskas jau neramos. Muzika, jeigu garsi, nu nerimo iš vis neturėtų būti. Jokių tokių poškėjimų, šaudimų, visą kitą. Vaikučio pradėjimo metu geriausiai, kad namuose nieko nebūtų. Išvaryti viską, reikia katinus, pelės išmėšti, šunės, ten šarika, eikdavo palakstyk laukia, nu, viską išvaryti. Mama, prašau, išėk šiandien irgi pasivaikščiu, nuvažiuoju kažkur taip papermėgų, iš karpur, man, jeigu vasarą, jeigu žiemą, mama reikia išvesti kažkur į senelį namusų, tai parai. Nes žinai, atsibūs, pradės šau, prisisapnos, bus nerimas. Nu, čia jukauja, bet geriausiai, kai namuose niekas nebūna. Nes matot, jeigu yra daugiau šeimos narių, jie jaučia, nu, ta prasme, persiduoda energiją. Mes patys būsim neramų. Kas ten galvoja, gal mes čia pritriukšmingi, ne? Jis pradės šaukti ten, arba vyras atvirkščiai, aikčiute, ne? Garsai tokie skrisi ten atliks. Kas čia kaip muša, sakys, ne? Kas skriaudžia? Bobutės kokios nors bus, močiutės mūsų. Arba maži vaikai, ten mama, kas čia, ką tėvelis daro, nu, kodėl tave muša, nu, taip gali būti. Vat, matot, mes patys būsim neramus, pirmiausia, gali net ateiti niekas. Bet kadangi mes psichologiškai su tais, kas yra namuose, esam prisirišę, yra, nu, subtilus kūnas susirišę su visais tamiškiais, kas yra toje erdvėje. Mes negalim atsiskirti, tai mes automatiškai jau guldomėsi lovytojai, mes jau galvojam, o kaip čia, ateis ar neteis, matot, bet kuriuo momentu, jau mes neramus, viskas. Vaikutis bus irgi toks neramus, aha, kas ateis, kas neteisiu. Va, automatiškai persiduoda, tokį traukiam, matau, psichinė būsena, nieko neturi būti. Šiaip geriausiai iš vis išvažiuoti kažkur, vyras, jeigu geras, žmona išveža kažkur. Išveža į gražią vietą kažkur, į, nežinau, į ten, į poliusio namus, ant upės kranto, ant ežero kranto, kur jis įnamuoja, didžiulė vila, išvaro visus kaimynus, nu, ramu jam, viešbutį ten kažkokį didelį paimą. Kur ramu, kad jinai tokia karalienė. Arba jeigu namuose, tai reiškia irgi būti ramu, šventa, gera. Jokio triukšmo. O kaip yra su kitais vaikais? Nu, kiti vaikai reikia, man reiškia, matot... Seneliams. Vis dažniau. Matot, mes savo vaikus pažįstam. Reiškia, pažįstam, maždaug turim jausti, ar jie prabunda, vakarė ar neprabunda, ramiai mėgos. Šitai, aišku, tam kambary jau neturi būti, vaiko neturi būti, jeigu jau tai ne pirmas, o antras ar trečias, tam, kuriam kambary vyksta aktas, tai neturi vaiko būti, aišku, jis turi būti tam. Kitam kambary turim žinoti, ar jis atsibus ar neatsibus, o gal tuo metu tikrai geriau pas senelius palikti ar dar kažkaip tai. Arba jau būtų garantuoti, kad jie neteis, pas mus nesutrukdys. Toliau... Tai niekas, suprantam, kad niekas neturi maišyti, nei durų girždėjimas, nei dildesiai, nei ten, žinot, pelių lakstymas, kad mūkniukimas, kemina, dar kažkas, absoliučiai. Turim būti garantuoti, kad mums bus ramu, niekas nemaišys. Aš paėmiau kaip vieną pasakojimą, tokį, sakykime, senoviai yra Mahabharatoje aprašyta, gal skaitėt, kas yra, kaip senoviai gimė vienas saras Dhrisharatha. Reiškia, Dhritarashtra. Tai kaip, reiškia, buvo jau už užomazgą.
kai norėjo, kad jis gimtų caras, anksčiau, kad carai gimtų, reiškia, ypatingai ruoždavosi, reiškia, tos carinės vyras, reiškia, pats nepradėjo lytinio akto, jis pakvietė vieną, sakykime, šventą asmenybę, jogą, jogą, kad jis užmėgstų tą sūnų, užomas nepadarytų. Taip anksčiau galėjo, reiškia. Ir kai atėjo tas jogas pas tą carienę, carienė, aišku, jauna, gražienė, moteris va taip išėjo, čia ateina jogas toks. O štai tarp toks pakenčiamas, šios toks. Čia ateina jogas, kuris visą gyvenimą nesiprausė. Visą gyvenimą, sakykim, nes ne kūno koncepcija. Supraskim, kad yra sielos, kurios gyvena tam kūne, turi kažkokią misiją. Jo ne kūno koncepcija, nemato čia lyčių skirtumų. Čia nėra nei vyrų, nei žmonų, nei paršiukų, nei šuniukų, nei voriukų, nieko. Jis mato kūno koncepciją, viskas gyvas. Jis mato keurį sielą, tą esybę, supratot? Nėra kūno koncepcijas. Jis ateina susivėlęs, blogai ten 10 metrų, žinot, kai jogai būna. Nu, sakym, gyvenimo trukmė visai kitokia buvo, ne? Ir jis nesigrėjo plaukos, sakym, gal 100 metų, gal 1000 metų. Tai plaukai vos ne 20 metrų tokie, reiškia. Nu, niekad nesiprausės, ne? Niekada. Jam nereikia praustis. Visas išdžiūvęs, ne? Paulėtas toksai, akis ir kitos, ne? Ir kai carienė pamatė jį, jis sako, prieik motin, sako, aš tau dovanosiu kūdikį. Ir carienė taip žvilgt ir jį, op, nu, baisus kūdikis, nu, baisus vyras, ne, duosiu kūdikį. Ir jis užsidengė, reiškia, kis. Ir jis sako, ką tu padarėjai, sako, tavo vaikas gims aklas. Matot, jie nesantykiavo, santykių nereikėjo. Jis tiesiog pridėjo prie jos jai ranką, reiškia, jinai tai pastojo. Reiškia, senoviai, ne tik šventrašiuose rasi, yra daugybė atvejų aprašyta, sakym, net aukščiausiose planetos irgi vaikai gimsta ne iš lytinių santykių. Pas mūsų vaikai gimsta iš lytinių santykių, nes čia yra tokia hierarchija, mes kitaip negalim. Aukštesniuose planetuose sako, kad vaikai ateina pagal norą. Irgi šeima yra, ten santykiavama tiek, kiek nori, ten neturi pasiekmių. Mūsų Žemės planetui mes už visus lytinius santykius atsakom. Savo sveikata ir to, kad gimsta vaikai, arba negimsta, arba ten kažkas tai tokio vyksta. Aukštesniuose planetuose, rojinėse, ten irgi yra tas lytinis aktas, seksas, ten sakykime, šventai šiaip prašom, kad ten vaikai gims, kada panorės. Ne iš lytinių santykių iš noro. O nori viskas, vaikas yra. Jis atsiranda. Ir negimsta to būdu, kaip pas mus, sakykim. Kad reikia gimdyti, skausmai, ten dar kažkas. Vaikas atsiranda čia, šalia. Kaip tai vyksta? Čia jau mistinis procesas. Mes nesuvoksim. Kaip ir čia daug ko nesuvokim. Tai va, tas jogas, reiškia, pridėjo ranką prie jos ir jinai pastojo. Ir pas ją gimė aklas vaikas. Matot, kaip. Reiškia, tai pas mūsų aplinkui mes taip nepadarysime, žinia, turbūt tokių vyrų nėra čia, kuris taip įdėtų rankos. Kito proceso reikia. Ne? Tas procesas, matot, labai atsakingas ir labai reikšmingas. Tai turi būti absoliuti harmonija, ramybė, pasiruošimas, kad viskas įvyktų. Toliau. Kada palankiausiai pastoti? Tas procesas, kažkaip aiškinamas. Lankiausias laikas pastoti yra nusileidus saulėje. Tai yra dorybės laikas, dėl to palanku. Tačiau negalima pastoti, arba lytinis aktas neturėtų būti vykti dėl vaiko pastojimo saulėje leidžiantis, arba tekant. Tekant arba leidžiantis. Nes šiaip sutemos reikia žinot, kad yra šmėklų laikas, dvasių laikas, kai jos išeina. Toks laikas skirtas. Visiems yra skirtas laikas, kada matau, valgyti ten, mėgoti dar ko nors. Labai suskirstyti tam pasaulyje. Kai mes nesuvokim, mums atrodo tai normalu. Tai yra šiaip nenormalu. Čia pagal tą laiką, kuris yra kur saulė, kaip mes matome, pagal laiką, kaip... Nu, kaip matome. Čia, reiškia, žiemą, vasarą skirtingi bus. Jo, biškai skirtingi. Reiškia, kai yra sutemos, turbūt žinot, kad visos burtininkas eina burtę, ne? Žinot, burtininkas, jeigu yra raganos kažkokios, jos eina burti, nes tai jų laikos gauna papildomą energijos ir jos valdo šitas dvasia, šmėklas, dar kažkas. Reiškia. Tada slenda iš visų kampų žiūrkės, tarakovonai, visokie viskas, reiškia, jų laikas. Jis yra, taip yra laikas, kada kas maitinasi, kas gyvena ir jiems leidžiama, jie tada laisvai jaučiasi. Pažiūrėkit, vakaras, kai ateina kokia 12, išlenda iš visų pakampių, kas vagės, alkoholikai, ne, nu, visi smurtautojai.
išlenda jų laikas, matot, kaip ir dvasių. Jie nebijo, bet ką daryti. Ir tas paprastam žmogui buvo išėti į lauką, nes tokia energija ir vibracijos net veikia, matot. Ateina laikas šviesa, jie visi sulenda, išeik laukia. Nu, dieną jau mažai ką pamatysi, tam girt ar dar kažkur, visi sulindė. Nei pelių, nei tarakonų, nieko nepamatysi. Visi išlenda naktį. Taip yra. Viskas laikas, nu, mes savo laiką turime einam mėgoti. Ateina jų laikas, nu, tai irgi gyvybės forma, irgi gyvos būtybės. Gavo tokius kūnus, jie kažkada ateis iki mūsų kūnų. Tai yra normalu. Visiems čia užtenka vietos. Tai jie savo gyvena. Nereikia grįžti dėmesio. Tai va. Kaip pradėti kūdikį? Arvydas sako, kad moteris turėtų mąstyti, norint, kad pas ją gimtų, reiškia, doras, šventas, dvasingas vaikas, jinai turėtų, čarakas apkintoje, konkrečiam sakoma, kad motina turėtų dėti visas pastangas savo mintimis nukeliauti į tą vietą, kur randasi žmonės su tomis savybėmis, kokio jinai nori turėti kūdikį. Va, jinai, šiaip ir vyras ir moteris prieš tai jau turi įsivaizduoti, koks mūsų kūdikis turi būti, kokios savybės, ne išvaizda, o savybės, charakterio savybės, kokio mes norim turėti. Ten atsakingo, pareigingo, ne mylinčio, drąsaus, ar ne, švelnaus, nu visos geriausios savybės, rūpestingo, ne. Šiaip, da, aišku, dar geriau, jeigu mama iš vis žino herojų, kuris va tas savybės turi. Tai tu ne šiaip savo, anksčiau žiūrėkit, parinkdavo vardus vaikams pagal šventųjų, vardus, ne, ten šventas Antanas, šventas Petras. Reiškia, žmonės medituodavo tą asmenybę, žinojo, kokios yra Petro savybės šventos, ne, kuo Petras buvo, sakykime, krikščionybėj, kuo jis ypatingas. Žinodavo ten koks Antanas, Povilas, ar, nu, ten Bernadėjus, pilna tu yra šventųjų, ne, va. Mes dabar visiškai nesuvokėm, mes vardus duodam šiaip kalą tik duodam, nesuvokėm net prasmių. O parinkdami šventą vardą norėdavom, kad jis ir būtų tokios savybės, reiškia, pas mano vaiką. Ir paskui, kad tas šventas, šventas asmenybė jį net globotų. Jo Gregoras dabotų, matot. Ir tas vaikas mano, kad toks būtų. Va taip turėtų būti. Bet mes jau nebesuvokėm, net nežinom tų šventųjų, kas ten, kur, kokie, prie ko, čia, matot. Viskas savaime. Kalendžius davė mums tokią nežinę, atbukimą, reiškia, užmarštį ir viskas, nu, šiaip savo vyksta. Vardus prigalvojom bet kokius. Neturim net paaiškinimo. Skaitė turbūt internete, kažkas pavadino vaiką ūsienį. Failas, ne? Jo, tas kompas ten dar. Failas dar. Nu, visokių reiškia, nu. Geitsas, džiaugsas. Geitsas, jo. Kas primasto? Tai koks tas vailas, vaikas? Nu, visi failas, failas, ne? Taip ir galvasi. Jis taip ir vibruos. Kaip jis šauks, taip jis atsišauks. Tai negi bus tokia vat, asmenybė mums smagi vaikas programos. Toliau, norint, kad geras vaikas būtų, reikia ką daryti? Susirasti šventų žmonės galbūt, dvasinius mokytojus, gauti iš jų palaiminimą. Palaiminimą, kad pasimelstų už mūsų vaiką, kad palaimintų. Gal nuvykti į šventą vietą, aplankyti kažkur, suprantat, šventą vietą. Ten pasimelsti, paprašyti, nu, kad ta šventa vieta arba šventas asmo, kad va, duotų man tą vaikutį. Gerą, sveiką, gražų, dorybingą. Tai ką žinosi mane? Toliau reikia žinoti, kaip techniškai vyksta tos sielos, va to mūsų vaikučio, kuris bus mūsų vaikutis įsikūnymas. Tai aš jau sakiau, kad tas vaikutis, kur ateis, yra kaip ir mes tokio pat dydžio. Mes esam sielos, kurios, čia aš esu siela ir jūs sielos, šitas grubus kūnas, aš jame gyvenu. Tai pirmas apvalkalas yra subtilus kūnas. Siela pirmiausiai gyvena subtiliam kūne. Tai reiškia, ją gaubė protas intelektas netikras ego. Ir va tas paskui gaubė grubus kūnas. Siela randasi širdies plotė. Aš ir jūs randate širdies plotę. Tai ta siela mūsų vaikutis, kuris ateis, irgi tokia bus siela. Tikrai jinai neturės grubaus kulkas kūno. Jinai atėjo savo subtiliųjų kūnų. Tai reiškia, jinai jau turi protą, intelektą ir netikrą ego. Įsivaizduoti, jinai jau turi tą subtilių kūną. Ir jinai yra tokia pat dydžio kaip ir aš. Aš esu ir jūs esat 10 tūkstančių kartų mažesni negu plaugo galiuko dalis. Atėk, jūs ir aš tokio dydžio tai esam. Mes labai galingi. Matot, pajudinam visą tą grubų kūną. Yra kažkas judina banginių kūną. Siela yra siela žemė. Žemė irgi yra, reiškia, gyva būtybė, kurios kūnas irgi yra žemė.
Tai man atrodo, siela kokia galinga, nedaug tūkstančių kartų galingesnė už bet kokią atominę elektrinę. Tai va ta siela, kur ateis, irgi tokio pat dydžio bus kaip ir aš, kaip ir visos kitos gyvos būtybės, reiškia 10 tūkstančių kartų, mažesnė už plauko galiuko dalį. Kaip jinai ateis, kur jinai dings? Jinai ateina, matot, jinai charakterį turi, jinai pragyveno nuo gyvenimo, kaip ir mes, turi patirtį, tai jinai neturi grubaus kūno. Ir mes, su, mama su tėtė susigulė, reiškia, čia šaukia, kur energija toks, žiūri sukūrys, arba didelis sukūrys ten pakyla aukštai, jeigu jie labai šventi švarus, ane, ten varo aukštai, aukštai, ir ten laukia siela žiūri, aha, matai, kaip jie šventi, nu leisiuosi, į tą sukūrį, tas, žinot, kaip einam į upę arba į jūrą būna sukūrėjai, jinai atsisėda ir jau, čia nuvaro, arba mes taip prikinėm, nu, labas, ką darysim? Nu ką, džiaugsimės, kas gaunasi, mūsų toks sukūrys, vum, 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 ir kaip greštas toks, vum, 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 ištraukia. Dumbulą patrauks iš jo, bet ten toks dumbliukas, reiškia, demoniukas, kai žiūri, nu eisiu pas juos, man vis tiek geriau bus negu ten, ir jis užvirvės ir įtraukia. Man taip. Arba mes taip nieko nežinodami, tokie paprasti su jiem, nu, džiaugsimės, džiaugsimės, čiuk, ir tas toks sukūriukas čia kažkur, va, kokį žmogų tai paėmė iš tos aplinkos, ir viskas, man labai paprasta, o taip energiją sukuriam. Kas gaunasi? Tai va, siela ką pirmiausiai daro? Pirmiausiai siela, sakoma, atitinka vyro karmą, kai su kuriais gaunasi, siela ateina į vyro širdį. O vyras įtraukia į savo širdį. Paskui nueina į vyro spermą ir vyras perduoda moteriai. Moteriai perduoda. Bet šitas 10 tūkstančių kartų mažiau už plauko, gal tai maždaug vyro šitos lytinės ląstelės dydis? Tai matom, siela yra tokia maža, kad jis pakliūna į spermatozoidą. Tai jau spermatozoidą, ten mokslininkai žiūri, ne spermatozoidą. Jie ten kalnasi, užsidaro, liečiasi. Tai va, reiškia toks mažiukas, kad pakliūna į spermatozoidą. Bet reikia suvokti, spermatozoidų daug eina, ne? Iš vyro į moterį. Kiek spermatozoidų, kiek ir sieloje? Ne, o tai jis ir yra. Gali ten visiškai, gali būti jo vienas. Tai vienas. Gali būti kitos tuščios. Ten vyras varo, milijonai. Ir ten jo šalo. Daug kosta, čia ne. Ir ten jie leki, to, žinot, tuneliu, kaip sakant. Ir ten tušti, spauksinėja, oro burbuliukai. Moteris laukia, nu čia bus, nebus nei vieno gero. Nieko gero. Tai va, nieko gero. Visi tušti buvo. Visi tušti, taip. Tai jeigu moteris nepastoja, reiškia, neįsikūnijo sila. Įsivaizduoju, netėjo, mes neprišaukim, va, kokias ne. Mes pabūtų pervesim, mūsų viskas paprasta. Tai suvoksim visą procesą. O kaip įdomu. Tai reiškia, net jos sielai, jinai neėjo į vyro širdį, nenusileido į spermatozoidą, į vyro sėklą, nepakliuvo į spermatozoidą ir nesusijungė su moters kiaušialąste, nepateko ten. Tai va, pirmiausiai, jeigu ateina viskas siela, mes prisišokim, eina į širdį, į vyro sėklą, ir vyras lytiniu metu, reiškia, perduoda į moters išės, ir ten tas spermatozoidas susijungia su moters kiaušialąste. Praėjus 5 dienoms, paroms, atsiranda pas moterį jau burbuliukas. Čiuk, burbuliukas, įsivaizduoju. Po 5 parų. Toliau, po 10 dienų gemalas jau būna slyvos dydžio. Matot, slyvos dydžio. Slyvos dydžio. Kokį britai didėja procesas. O ten, žinot, kartais moteris net nepajaučia, ne? Net nežino, ne, kol iki ciklo savo. To natūralaus, sakykime, jinai galvoja, na, viskas nieko gero, ten parūkysiu, ten buvo geras, dar kažką, pasimušim su vyru, nu, ne peiliais, taip, kažkaip tai va. O jau tas yra, jau gyvybė yra, viskas, 10 dienų, jau kaip slyvos dydžio, jau pakankamai didelis, matot. Toliau, paskui pavirsta jinai, jeigu molėlis, sakome, ir kaip kiaušinė, va, viskas vystosi. Toliau, per mėnesį, reikia žinot, kad formuojasi galva, per mėnesį jau galva formuojasi kūdikio, mėnesio pabaigoje yra rankos, kojos ir kitos kūno dalys. Trečio mėnesio pabaigoje formuojasi nagai, pirštai, plaukai, kaulai, oda, lytiniai, organai ir kitos angos. Reiškia, kokios angos tai? Akis, ausis, burna ir anusas. 4 angos. Jau susiformuoja. Trečio mėnesio pabaigoje. Po 4 mėnesių, matot, kaip viskas, žmonės kartais sprendžia, ne, abortą darytis, dar kūnus, ten jau visą gyvybę, visas kūdikis, jau kūnas yra, visas kūnas susiformavęs, o 4 mėnesių, kai ten leidžia, ne, viskas, tai mes
Ar taip žmogų užmušam, ar ten užmušam, tas ta pati žmogus žudysto. Visiškai. Ir tos pačios pasiekmės, reiškia. Mes nužudėm gatvėje, mus nužudys pagal karmos dėsnį, mes ten užmušam, nužudėm, mus išmes, reiškia, kitam gyvenimą, dar kažkokiam gyvenimui išmes ir taip pat vienas prie vieno. Tai po 4 mėnesių formuojasi 7 pagrindiniai kūno komponentai. Tai kas? Limfa, kraujas, riebalai, kūnas, kaulų čiumpai ir sėkla. Po 4 mėnesių. Toliau, pas moteris analogiškai. Reiškia, moteris reikia žinoti irgi, kad turi, čia ne tik pas vyrus sėklą, ten pas moteris irgi turi, reiškia, sėklą. Tai gyvybinė energija pas moteris yra, kuri reiškia šukra. Gyvybinė energija randasi kiaušialąstėje, dėl to ir ten ir turi tos energijos, nes ten yra šukra. Kad moteris pastotų, reiškia, pas ją irgi yra sėkla. Kaip abi susijungia, vyro ir moters sėkla. Taigi vaikas gauna maistą, ką mama suvalgo per bambą, ne? Per bambą, prikštelę. Ir taip jis auga, sako ir vada. Ir moters iščiuose randasi daugybę mikroorganizmų ir parazitų. Ir jie tam vaikučiui, ten, kuris yra, reiškia, pastovi, sukuria įvairius neramumus. Jie puola jį, parazitai dauginasi. Jam ten neramu. Pernybės, kaip sakant, nėra. Parazitai, sakoma, kandžia tą vaikutį. Ir vaikutis labai kenčia. Ir vaikutis melžia Dievų kūgaičių, reiškia, kad išleistų išeiti. Plius vaikutis būna kaip žemi galva, ne? Jis tokį padėtį reiškia. Kartais vartosi. Visai. Tai vėl priklauso nuo... kaip šeima gyveno, kokia jo būsena. Arba ten gali būti rojus, jeigu pas mamą, tikrai vyras ir mama sudarė visas sąlygas, laukė, planavo, susikūrėm aplinką, mums yra ramu, vaikučiai ten rojus savotiškas. Jam psichiškai bent jau ramu. Fiziškai jam nepatogu, bet fiziškai, tai yra psichiškai ramu. Kai psichiškai kažkaip ramu, jis priima tą formą, jis gali irgi iškesti. Ta nepatogia padėtė, dar kažką, tai reiškia. Bet jeigu mamos psichika nerami, jei, sakykime, neramumai kažkokį kilo. Dėl vyro šeimos nariai ten, kur gyvena, dėl darbo, dėl maisto, ten jam pragaras. Jis vienas prie vieno, reiškia, tą viską jaučia. Jis pergyvena, jis kenčia. Ir kai vaikutis ten yra, jeigu jis kenčia ar nekenčia, jis dažniausiai prisimena visus praeitus savo gyvenimus. Nu, tie visi negali būti visi. Bet tai, man teko skaityti, reiškia, savo, kad vaikutis gali prisiminti net iki 500 savo būsių gyvenimų praėjusių. Ne metų, bet praėjusiu 500 savo inkarnacijų, kuris buvo, reiškia, atėjęs. O šiaip, aišku, kiek ten švarus. O šiaip tradiciškai, kiek prisimena, vieną gyvenimą, 2, 3, kitas 50, 100. Labai švari asmenybė, reiškia, prisimena net 500 gyvenimų. O šiaip mes, sakoma, turėjom visi milijonus tų visokių gyvenimų. Įvairiuose kūno formose. Ir vaikutės ten būdamas, reiškia, supranta, į kokias sąlygas jis pakliuvo. Aišku, jis pats norėjo ten gauti tą, reiškia, kūną, nes ten, kai turi, esi šitam astraliniam pasaulyje, tu nori čia ateiti, gauti tą kūną, kad galėtume įvykdyti programą, išsivalyti ir iškeliauti dvasinį pasaulyje. Tu nori. Kai atsiduri, reiškia, mamos ten iššiuose, tu pasimeti, reiškia, tau sudaromos tokios sąlygos, nu, dažniausiai ne visada geros. Ir tai tampa kančia. Ten būnant jau baisu, reiškia, kas bus. Ir tu nori išeiti, ir tu nenori išeiti. Tai reiškia, nori gyventi ir nenori gyventi. Tai vėl priklauso, pas kokius tėvus pakliuvi. Jeigu pas gerus tėvus, tai norisi kuo greičiau. Jeigu pas blogus tėvus, reiškia baugų. Tai reikia įsivaizduoti, jeigu mama rūko, jeigu geria, kas ten gaunasi. Tai reiškia, yra biokamera beveik, ne? Ir mes ten privarom dūmų. Taigi čia mus kažkas privarytų tą salę, reiškia dūmų. Tai mes irgi trokštume, ne? Oro trūktų. Tai kai ten mama prirūko arba maisto kažkokio privalgo, jisai ten viskas kenčia. Jam yra kur dink, matot, ribota erdvė. Mes šitą galėtume pabėgiuoti, bet jeigu mūsų čia būtų, sakyti, 1000, mes visi stovėdami suspausti, tai ten irgi ankšta riba, jis negali ten skraidyti, jis suspaustas jau, labai suspausta erdvė, nėra kur judėti. Jis kartais vartosi, kartais dildė, ne, įvairiai, ten kančia buvo. Tai va, tokios būna problemos ir jis, jam sakym, baugų net gimti. Kiti vaikai, dėl ko būna blogi procesai, sakym, jau gimdymo kartais, kūdikis ten jau, sakym, kartais numiršta, kartais. Gimstant, ne, gimsta kūdikis apsivyniojasi virkštele. Gimsta, ne? Dėl ko kartais jis jau ten kūdikis, mums atrodo kūdikis, bet tai yra siela, kuri visiškai sąmoninga. Reiškia, aš toks pats žmogus esu. Tik pats blaivus kaip čia, taip ir ten dažnai. Įsivaizduojat, koks esu dabar, va, aš ten esu tik ir viską suprantu.
tik sąmoningas. Reiškia, ten būdami kai kurie kūdikiai užžudosi, ten va, smaugiasi pirštelį. Mama gimdo, sunku sako gimdymas, ne? Jis įsitūrė kūjytėm, apsisuka, jis nenori čia išeiti. Jis nenori, gydytojai sako, nu iškaip nuosimas čia padarysim, iškaip. Kaip nors čia viską pagentiek ten, nu, davai, nu ten, nu, toj bus, toj bus. Ten bando visai, pane, jis nenori, jam čia baisu. Jam čia košmaras, jis ten, ten gerai, jis ten priprato, matot? Mes visur, kur atsiturėm, priprantam. Kas nori iš jūsų šiandien na pasaulyje? Nelabai, čia gerai, ne? Pripratom, normalu, žmona, aš jokio numiškį pasipyksta, bet nieko. Ten darbas, ten, nu, irgi normalu pakesi. Čia taip gerai, nu, viskas gerai, matot? Mes kaip priprantam, kad ir kalėjime. Pamatykit, kitus išvarykit, neina iš kalėjimo. Gerai, šiltą valgyt atneša, nu, normaliai, ypač senatvėje, kai nėra kur eit, geriau grįšiu į kalėjimą. Ir išėjome, padarė nusikaltimą, kad ten grįžti. Taip ir čia, mes priprantam čia, nenorim ten išeiti. Vaikutės atėjęs ten irgi pripranta, nelabai nori, ir ten kažkaip paskui iškrapšto. Ir gydytojai sako, nu, sudėtingas, komplikuotas gimdymas. Taip įvardina medicinis terminas. Tas komplikuotas gimdymas, tai reiškia, kad ta būtybė nenori čia keliauti, čia, jie čia baistu. 9 mėnesiai, jie ten jau gerai. Pavalgo, dirbti nereikia, nieko nereikia, nu, viskas ramu. Ir čia jinai spėliojasi. Ir šiaip taip jie reiškia, dingsta net sąmonė, vaikas gimsta, reiškia, gimtas, toks yra skausmas, tokia baimė, dažnai vaikai kaip išeina, jis būna net nesąmonėmis, reiškia, toks smūgis, taip studi, energetiškai taip viskas įvyksta, kad jie matiungia viską. Su pirmu oro, sakoma, gurkšniu, kai vaikas išeina šitą pasaulį, jis netenka sąmonė, susidaro visą mintis, dingsta, išsitrina praktiškai. Ir jis ten žinojo 500 gyvenimų, net 2-3, jis čia, rup, ir viskas, ta materialė energija, reiškia, baja, jam apsuko galvą, jis, nieko nebeatsimena, nieko nebeatsimena, šaukia, verkia, dar kažkaip, ne? Dėl ko šaukia, verkia dažnai? Dėl to, kad matų tą aplinką, nu, jam nepažįstama, jam baugi, čia kažką jam daro, reiškia, kažką ten tokio, jam baugu, neramu, net pažįsta, jis ieško dažnai savo akimis, kur čia gyjo tas tėvas, ar kur tie buvo pažįstami, kad jis atsimena savo praeitus gyvenimus, atsimena savo vaikus, ten žmonas, ko jis ten buvo, dar kur nors, čia nieko nėra, jis nieko nepažįsta. Tas pats, tas gimimas, jam mums kitodo gimimas vaikų yra mirimas. Supratot? Kaip mes mirštame bijodami, nežinom, kas ten atsidurs, tai jis taip gimsta, nežino, kas čia bus. Jis sąmoningas, jam čia baisu, kas čia bus. Nepažįsta. Ir tu tampi to mažuku. Vaikaliu reiškia, kurie, mano vaikelis, mano mergaitė, berniukas. Tada čia gerai, vadai savo. O tai žmogu bėg. Bet atsibundi ir žiūri su kačiukais. Miau! Ir aš miau! Arba au. Įsivaizduojate, taip gali būti. Va, buvai ten žmogu, vuk. Bet jis išvystė reiškia tokius savo instinktus. Sakoma, apie ką galvoji. Paskutinė gyvenimo akimirka, kokia mintis, tokį gauni kūną. Sekančiam gyvenimą. Tai gimimo mirtis čia ir jo gimimas ten. Todėl vienas atsakingas momentas reiškia mums pasiruošti. Reiškia, šiam gyvenime gimt anam gyvenime. Čia numirt, o ten gimti. Tai va, kiek yra reikšminga. Čia, kiek mes turim būti švaros. Tai, sakoma, kad kūdikis, ten kūdikio ten yra kaip kalėjimas tas buvimas. Ir tas įkalinimo laikas baigėsi po 9 mėnesių, kai moteris gimdo. Jeigu jis gimdo su meilė ir visą kitą, tai nu, jam yra džiaugsmas. Ir po 9 mėnesių tą vaikutį išneša oro srautas, kuris Ajurvedoje vadinasi apanu vaju. Tai toks vėjo srautas, reiškia, pasidaro jis. Vėjo srautas yra 5 oro srautai, tai vienas iš jų apana vaju eina į apačią. Tai tas vėjo srautas, reiškia, išneša tą vaikutį į lauką. Toliau, šiandien mes tiek pažvelgėm, dar visa tema bus apie pradėjimą ir gimdymą, apie lyčių tą įvairuoją. Šiandien tik įžangą tokią padariau, jau žiūriu pas mus 15:08. Gal turit klausimų iš šios temos? Nežinau, ar jums įdomu. Kažką naujo sužinojot? Šiek tiek, ne? Šiek tiek. Kai apsiniaukam, iš manos paklausom, jinai visą fiksavo. Jinai vieną tik užsirašė, kai apsiniaukam. Kai apsiniaukia mergaitė, kai gėlės dangus berniukas. Jeigu aparas stengiasi, visas tas taisyklės laikosi, kad
kad ten, pavyzdžiui, berniukas nustoja, o būna taip, o gimsta atvirkščiai. Tai ką, jums nemylės tada palaikai? Ne, tai nereiškia. Matot, jūs turite priimti, tokį vaikų, koks atėjo. Koks atėjo. Nes tai yra vaikutis, matot, kiti negali turėti ir tokio vaikučio. Nu, šį kartą išėjo berniukas, kitą kartą išėjo mergaitė. Arba kitą kartą dar berniukas. Ir dar gal berniukas bus. Nu, kaip nusibosti. Kaip nusibosti. Bet tai kam tada planuoti, reikia vienodai mylėti, ar mergaitės, berniukas? Ne, galima planuoti, matot. Yra normalu. Vedai sako, jeigu šeimoje negimsta praktiškai trys sūnus, tai praktiškai kaip nėra, nu, vaikų. Jeigu tėvas neturi trys sūnų, tai neturi nė vieno vaiko. Trys sūnus. Nes vienas, nu, nepamenu, kad... Vienas vaikas, ne vaikas, ne vaikas, sako. Nu jo, bet trys sūnus turi būti mažiausiai. Varyt, kad klausti. Ne, kodėl tik žmogus gimdo tokiuose kančiuose? Kodėl žmogus gimdo tokiuose kančiuose? Nežvėris, jie nežvėris, pamanė. Tai dėl mūsų užterštumo. Jeigu mūsų sąmonė būtų švari, reiškia, mes gimdytumėm ne tokiuose kančiuose. Reiškia, visos šventos asmenybės, kurios gimė, negimė kančiuose. Tik mes gimdom. Pas moteris yra menstruacinis reiškia, ciklas irgi tik dėl nešvarumo. Dėl nuodėmingo gyvenimo. Jeigu moteris nenuodėminga, šventa pas ją ciklo net nebūna. Ta prasme, šito viso ciklo. Pas ją bus ciklas, negimdys vaikus, bet pas ją nebus to ciklo, kas yra dabar fiziologiškai. Jogos praktikoje tai yra. Reiškia, reikia labai apsivalyti ir to ciklo nebus ten kas mėnesis, kaip dabar vargstam. Bet gyvybė bus. Bet moteris pagimdys. Dėl mūsų nulėmingo gyvenimo. Taip yra, kad žmogus irgi, aišku, susiprastų, kad čia yra gyvybė, kad jis to nepiknaudžiautų. Čia yra didžiulė pamoka. Kad lytinis aktas tai yra tik gyvybei pradėti šiaip. Kad mes matot, joks gyvūnas gamtoje nesitenkina šiaip dėl pasitenkinimo. Tik žmogus sukūrė tokią formą. Ir mums tai yra pražūtinga. Aukštesnėms būtybėms tai nėra pražūtinga. Kokį dar klausimą? O kaip yra? Su cezario pjūviu ir natūraliu gimdymu, tai tiesiog yra netvirti. Matot, šiais laikais mūsų kūnai netvirti ir jeigu kyla pavojus gyvybė, tai aišku viską reikia panaudoti tą patį cezario pjūvį, žinot, nu nepjausim dabar, reiškia, gimdi kaip nori. Ne, nu, viską reikia daryti, matot, kas kart mūsų kūnai silpsta dėl mūsų nesugebėjimo, nežinojimo, kaip teisingai gyventi. Tai, aišku, tai įtakoja, bet koks būna, matot, gimsta vaikai per anksti, gimsta vaikai pernešiuti, gimsta vaikai, kaip sako, cezuikių, tai aišku, įtakos jo vis tiek karminiam tam gyvenimui, energijos visai kitaip suksis, jam įtakos, bus kitoks, sakykime, gyvenimo kryptis galbūt, tu pasakysiu. Apie gimdymo subtilybės, kaip geriausiai gimdyti, ar ten sporas, dar kažkas, norėjau apstatyti rezervacijos. Aš sekančių kartą ir pasakosiu, jo, jūs sekantį kartą bus apie gimdymą, yra net laikas, kuris palankiausias gimdyti. Suprantat, yra laikas gimdyti. Va, jeigu, nu, galiu iš karto pasakyti, reiškia, geriausias laikas gimdyti yra, kada? Kaip buvo? Kai prispaudžia reikalą. Kai prispaudžia, gal iki tualetą. Kai prispaudžia, reikia iki tualetą, nes į kelias padarysi. Aš patok ant saulį. Taip, reiškia, geriausias laikas gimdyti, sakoma, 5 ryto iki 7, o pats galbingiausias, reiškia, saulė teka ir vaikutis gimsta. Viskas, va, atėmė gyvybė. Taip pat pats yra geriausias laikas, kai vaikutis gimsta. Nu, mes, aš sekant, paskaitę, dar smulkiau viską išdėliosiu, ką šiandien, mes jau priėjom prie to gimdymo, pradimo. Dėl to su neskausminamaisiais ar natūraliai dar neskausminamaisiais? Matot, jeigu šiais akumos laikais reikia viską daryti, kad jūs neprarastumėt sveikatos ir gyvybės, ir ką vaikas neprarastų gyvybės ir sveikatos, suprantat. Jeigu yra blogai, nu ką darysi? Jeigu yra blogai, jeigu jūs ten mirštat, nu tikrai. Viskas įmanoma, kad išsaugoti jūsų sveikatą ir vaiko sveikatą. Kadangi mes tokie jau silpni paliko. Tai reikia panaudoti viską, kad visi, nu viskas būtų išsaugoti. Taip ir vedu žiūrėt. Dėl gyvybės reikia panaudoti visas priemonės. Paskui reikia gyventi vėl sveikai, suprantat? Tai, žinot, kaip kas ką planavo, ir buvo atsilietimų, tai išėjo mergaitė ir pirmininkas. Taip išėjo. Ne iš pirmo gal kartą, bet išėjo. Išėjo. Nu, sakau, reikia priimti, kas yra.
Nes daug žmonių negali susilaukti. Jiems tai yra problema. Sutikim tą gyvybę, viskas yra gerai. Kas dar? O tai kiek yra iš viso šitų sielų? Nes aš, nu, kaip čia... Nes, nu, kaip supratu, ten sėdė kažkur tai vienas vidinė, žemiau, kiti aukščiau ir tenais milijonais. Ten gal tam užteks tų sielų? Ne, aš turiu omenyje, kas čia per procesas, matot, kur čia tu, pabaiga. Pabaigos nėra, yra begalybė. Yra visa kosmologija, yra dvasinis ir materialus pasaulis. Visa kūrinėje susideda kaip obulys. Tai reiškia, ir tik vienas ketvirtadalis yra materialaus pasaulio. O visa kita reiškia, trys ketvirtadalį yra dvasinio pasaulio. Mūsų to materialaus pasaulio yra irgi begalinio. Kiek yra visato, aš nekalbu apie planetas. Tai jūs pasižiūrėkite, vien pas mūsų čia žvelgus aplinkų reiškia, tiek kur žulė, kiekviena žulė tai yra siela, kiekviena medis siela, kiekvienas mikrobas tai siela. Mes vieni kitus valgom. Sielų yra begalybė. Tai gyvybės formų, reiškia įvairių kūnų, va, kuriuose yra sielos, yra šventraščiai sako 8 400 000 formų. O sielų begalybė, nesuskaičiuojama daugybė. Tai čia materialiam pasauliu, dvasiniam dar daugiau. Žuolę galima žiūrėti. Kaip? Žuolę galima žiūrėti. Aš tai atsakysiu dar. Tai žmogų panašių, tokių kaip mes sakome, yra 400 000 panašių gyvybės formų. Į mus panašių. Su uodegom, su ragais, su kupra, su akliu ten, su kūnu, dar su kažko. Galybė. Su vienu pilna, visokiausiu. Ar galima pjauti žolę? Žiūrint kam. Matot, pjauna žolė. Matot, pat žodis, tarkim, mes, jeigu jau naudojam dar terminą, sako, yra mėsa, ne? Mėsa sanskrito žodžių, reiškia mamsa. Mamsa. Mamsa verčiasi, lietuvių kalba, tu valgai mane dabar, kitą gyvenimą aš valgysiu tave. Tu mane dabar, aš kitą gyvenimą tave. Tai medžiuot, matot, mes nužudom kitą gyvybės formą, neleidam jai natūraliai užbaigti savo gyvenimą ir pakilti aukščiau evoliucijos laipteliu. Reiškia, mes nušaunam žvėrį arba kitą gyvūną suvalgom, jis turi vėl grįžti kentyti tą patį kūną, dar kartą gyventi. Jis galėjo palipti aukščiau, taip greičiau prieiti iki žmogaus gyvybės formą. O žmogaus gyvybės forma, sakoma, aukščiausia gyvybės forma. Žmogus tik gali užduoti klausimą, kokia gyvenimo prasmė, ką aš čia turiu daryti. Ir žmogus tikrai supranta, kad kaip galima įsivaduoti, išeiti reiškia, iš to materialaus pasaulio, dvasinį pasaulį, gauti amžiną dvasinį kūną, daugiau nebegimti, nebemirti, nebekentėti. Kitos gyvybės formos negali to. Tai visi siekia gauti žmogaus gyvybės formą. Ir čia atsibūsti. Mes tik gavę gyvybės formą kaip žmogaus, galima atsibūsti, va, jį suprasti. Visą gyvenimo prasmę. Va, kokia esmė. Tai mes sustabdome evoliuciją. Ir jis turi kentėti. Reiškia? Bet jis neturi sąmonės, tai jis kaip ir nelabai gali suvokti. Ar kaip čia yra? Nu kaip sąmonė turi? Kiekviena gyvybės forma vieno kitokią sąmonę turi, priklausomai nuo savo kūno. Kūnas riboja sąmonę, suprantate, veiklos lauką. Žmogus matot, kiek gali, reiškia, veikti plačiai. Gyvūnas kartais irgi gali veikti plačiai, bet jis tose rėmuose gyvūno. Šuo kartais gali liūdėti, kartais įveikti, kartais šuo sapnuoja, nematote, ten prilaukuliai kažkokie, ne? Kartais iš vis, kaip sakant, dėl šeimininko, net nevalgys ten stovės žmo ar kur, numirti gali. Tai pakankamai aukštą sąmonę turi, reiškia. Arba kokia karvė, ne? Jis gali verkti, nes pakankamai turtingi vietą, žudė viršiuko dar kūnos. Pakankamai aukštas sumai. Ir matot, ta gyvybės forma, siela, būdama kažkokiam gyvūno kūne, priklausoma, aišku, nuo kūno, nuo savo sąmoningumo, jinai epizodiškai atsimena savo praeitus gyvenimus. Ir jinai kartais verkia, arba stūgoja, arba, nu, draskos ten, nesuprantu, jinai neramu. O kitos gyvybės formos net užpuola žmogus su kandžiu, tenai su drasko, iš pykčio dar ko nesuprant. Žiūrėk, kad jis šutis kuvinė, ne? Su kandžiu arba, nu, tiesiog žmogus miršta, nu, tu su kandžiu nuo savo asmeninio šutį. Tai va, pasi kažkoks piskinų dar kas nors reiškia. Į ten dresiravo mušė, kad kovotų dar ko nors. Tai užpuola šeimininką. Tai yra pasi ten kažkas, yra to proto. O tai kaip paaiškinti tas skirtingas religijas, ar nežinau, kaip čia skirtingos gyvenimo tos aiškinimas? Yra jokių skirtingų religijų. Yra vienas dievas, vienas, su milijonais, milijardais savo vardų. Skirtingas. Nes kiek yra pasaulio, kiek yra žemė, jį visai kitaip vadina. Vien žemė jį visai vadina. Kiekvienai religija tai yra kelias, nuėk pas jį. Ir kiekvienai tautai atitinkamo laikotarpio, atitinkamo epochai, atitinkamo, reiškia, teritorijai, duoti keliai nuėk pas jį. Yra vientisa. Jeigu jūs atidžiai studijuosit, paimsit
Bibliją, ar palyginsit Vedas, ar Koraną, ar Tibeto, tai viskas yra tas pats. Viskas tas pats, vienas prie vieno. Ot, sudėkit, sužiūrėkit, viskas tas pats. Vedos tai viso apimančių žinios. Paimkite Bibliją, senas testamentas, aš ten skaitau, man yra tas pats, ten irgi apimančių žinios. Vedos, tarkim, naujasis senasis testamentas irgi yra Vedos, tai yra žinios, kaip jis irgi gyventi. Duota 10 dievų įsakymų, nežudyk, nepaleistų lauką, ne. Ten, kaip savo tėvo motiną, nevok, nemelok. Va, principai, laikykime jis jo, nežudyk, tai reiškia nieko nežudyk. Mes, žinot, interpretuojam, tą galima, tą negalima, čia dėlumės, to žinot, tai duvuko, ten dar, interpretuojam, kaip mums patogu, priklausomai nuo savo sąmonės lygio. Ne vienas, praktiškai, turbūt 14 amžiaus krikščionių šventasis, praktiškai nevartoja jokios mėsos, ne vienas. Tik jau, praktiškai ten nuo 14 ten amžiaus, atėjo inkvizicija, visi kita reiškia pradėjo žudyti, nes atėjo sąmonė tokia nusmuko. Anksčiau ne vieno krikščionių lesit to ten senų senovį, kurie paskelbti, kad jis ten kažką žudė valgį, ne. Šventa buvo, suprato, kas yra gyvybės forma, kad ta. Tai yra prievarta. Bet Kristus žudės dalino ten. Nu, matot, jūs įsiverskite tiksliai tekstus, ką darėjo, kaip, matot, kur prapūlė yra Kristaus metai, kuris, reiškia, ten 7 metų, paskui atsiranda 30, kuris dingo, kodėl nerašė apie tai. Yra daug kas versta, išversta, daug kas nutilėta, padaryta taip kaip patogu. Čia jau kita jau tema. Aš nebuvau prie vaikučius. Labai ačiū, kad atėjot, kad mes labai mažais vaikučiais.